Kas kada nors aš ten dalyvaučiau, neįmanoma, žinai. Ir ko viskas artėja, to viskas liauda. Sergiai, maslaboje! Sakykime, lietruogai, šiandien pas mūsų studiją atvažiavo tiesiai iš Kauno, dar Kaunų kvepiantis Vindovas <laughs> Naravskas Zarovas. Pasako, kas suranka? Kur čia mūsų kavaise? Tai kaip aš ir esu minėjęs kažkada, kad... Ruošiuosi dabar varžybom ir ne vienas pasiruošimas varžybom nepaina be kažkokios mini traumas. Yva tai prieš porą dienų į kaktą taip skaudžiai pataikiau bičiukui ir parei arė. Kas, kas čia toks keta kaktas pas jūs? Yra, yra ten tokių. <laughs> kaip žuvis yra pločia kaktčiai, žinote? Šamai pločia kaktčiai, keta kakttai. Yra sparing partneris keta kaktis. Atkiša kaktą ir atrodo... Jam kažkaip turėtų būti skaužiau, bet gal mes jį daudžiame. Tik kaktą, jeigu pataigai, tai wow. Kečiausia mūsų kūno vieta yra kaktą. Kiti boksininkai netgi speciali, speciali technika tokia naudoja. Jie rankas nuleidžia, bet kai muši specialiai kaip surogais, kai būlius eina, pasitinka tavo smūgis su kaktą ir tada overhandus mieto arba ten vypilvo, jeigu nori permušti. Tai jau pramušti. Bet aš ištikram. nemanau, kad tam buvo antik profesionalus. Ne, tiek nebuvo. Bet jo, realiai, jeigu atkiš į aktą, suslaužo krumplius ranką, jau sunku tęsti kovą jam dėl to priešininkų. Gerą taktiką. Jo, jo, ir aš, aš pats esu buvęs tokiose situacijose, kur pirmas smūgis, dvi kovos tokios turėjau. Pirmas smūgis ir lūšta Dėlnakolis. Ir tu žiūri, kad jis įkelėsi. Ką dabar? O tu jau tik, kad tavo rankas... Mm, Tuo prasme, lūžės, reali lūžės. Gali smūgiuoti toliau, bet jau.. Negali, negali. Negali, negali. Ne, negali. Bet ten jau toksai, žinai, tas, kur jau nervinis, kur jau, nu kur neskilė, o lūžė yra. Ir tu tada, tipo, uop, parodai tik tai ir sakyti stovėsniui, dung, dung iš kitos stovėsnios. Čia prieš tokį Kristof Kalski, kovo, tai buvo ketvirtukas, kiauki. Bet uh, finalą taip ir atidėjo visgi kitai dienai, dar su to, kaip jau vardas. Dorinu, Dorinu. Buvo su Dorinu turiu uždiržą kovoti. Ir, ir atidėjo, nes tada pirmas smūgis ir niekas nieko nesuprato. Aš nueinu į kampą ir aš laikau tą ranką, žinai, tipo, niekam nieko, nieko neparodo, o pas galvo... Fuck me. <laughs> jo, fuck bet me. Bet gerai, yra tas variantas, kad, tipo, kovoj, tu negali parodyti, kas tau skauda, ne. tau pataikui šona, atrodo viskas, negali kvepuoti, bet negali parodyti. Ne. Tik parodysi tave iškart. Įdomiausias dalykas, pastebėk, atsikeli ryte, neįsimiegojęs praeini pro kokią, nežinau... Spintelę pirštukai ten užkabinį. A, ten reikia, a, ten vos <laughs> negaliu kaip įpronaldą, ten a, su ašarom, akisiai šauki, reikia, o čia tu lūži šon, rankos šonko, tai tu vis tiek kovoji, niekam neparodai netgi. An kiek jau visą laiką? Nežinau, čia yra tas nusiteikimas. Jis tenka, tu nusiteikia, tai kauai, ja, ja. šiame psichologiškai. Tai, o čia jinai, jinai savo atsipalaidavęs, jasibam pirštukavu, kaip ja, ja, ja. toks iššokas ja, ja. iš karto. Plius truką, nu kabina prisplaukas. Laimėsiu. <laughs> toks blizgiai <blėdėjų laughs> ja, atrolis ja, ja. pasidarait, tokį pavoju, blebūti, panerikia. Mintė, jūs kauniai turbūt tikrai nesate ragavę, todėl mes esame išleidę su kolegom. Su įpibaro mūsų patonėlius, kuvalda baro ir aš labai noriu tavo pavaišinti ir vėliau norėčiau išgirsti tavo feedbacką, kaip kai pargalsiai. Pirmas buvo jodas šokoladas, man jis labai patiko, bet dabar kai išėdom su baltu šokoladu, tas pats įderas, bet tik balto šokolado glaistas, tai man dar labiau patiko. Tai prašom tau. Ačiū. Tačiau išbandysi, paskui lauksiu. Imp importinį kaunę aš dar nematys tikrai. tikrai. <laughs> importinį tikrai tai. Busi pirmas bakuras. <laughs> Klausyk, papasakok apie pačią pradžią. Aš kelis pokalbius tavo stebėjau internete ir kad pas tu neiš Kauno esi. Jo, aš iš užmėščių iš tikrųjų, nu ten žinai, 15 km nuo Kauno. Bet mhm. visas pas mane įvydesys Kaunėvis tą vykdo. Ir vaikystėje augau tam užmėstį, po to buvo perskrūstės į Kaunę. Užmysiskos. Ten toks yra Karmėlo su uostas Kaulėje ja, ir už Karmėlo su uostas yra toks kaimukas Kalienai. Ką, tai girdėjęs aš apie Kalinus? Iš kur? Papikalinus <laughs> kažką girdėjęs, tikrai, tikrai. Ir pravažiuoju, jeigu ten plom. Jonava važiuojant, ne? Jo jo. Išturai, Ta, tai, tai jo, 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 jau, aš ten važiuoju, raugau. Ten, ten tokie labai, labai... Uh, Linksmiai, bakūro augo tokie. <rėkstrėklių> tokie sp nesportuojantys sportininkai. <rėkstrėklių> tai daug kam buvo. O pasitinkėlokai, galim. Daug kas iš jų į kariuomenę išėjo, kiek girdėjęs, o daug, taip, taip, ieškot vis dar savo įkvėpimo. <rėkstrėklių> S -s tai nežinau, ten dabar tai iš vis ten nu, nebendrauju realiai su tais ir nežinau, kas ten yra likęs, iš vis iš to mano amžiaus, mano jaunimo. Tai čia irgi tas paskas yra pas mane klaipada. Aš kažkaip tai, iš pradžių, išvažiavau iki Vilnų 20-ais metais, paskui kas savaitę, kas antrą grįžinėdavau į klaipadą, klaipadą, visiems čia didžiuodavau į klaipadą, klaipadą. Matai, ja, antryt, treitai, žiūriu, kad vis mažiau, mažiau ten grįžti, žiūriu, mažiau yra tų draugų. O dabar, jeigu nuvažiuoji, tai tikrai su visiems saliutą atiduodė, giminaičiam, kodėl neužvažiavai, atvažiavai ir... ir Visą tą savo laisvą laiką, laisvas kelias dienas, kur tu turėjai ilsėtis, atvežėjai pareigą atiduodai ir, pavyzdžiui, užsikrūšęs grįžti atgal prie, prie darbų į Vilnių. Ne, tai vis tiek gyvenimo ritmas keičiasi, aplinka, viskas keičiasi, žinai. Ir... Plus, plus, turbūt tie, kaip tikslai, biškai, skiriasi. Tai galbūt, nes, žinai, ir pravydimus. nuomonės pradeda skirti žmonių, viskas tai normalu, kad keičiasi ratas to, kas tai supa aplinkui. Kaip papuolėjau apskritai į sportą? Jo, papuolėjau tai nuo karatė pradėjau. O... Tokias šimtas nukritęs. Jo, bet nuo karatė pradėjau tik dėl to, nes atvažiavo į mokyklą karatė treneris. Ten buvo vienas, vienintelis burelis karatė, tai ir nuėjau tas karatė sportuoti. Šiaip tai... Išprėgi break... kalin... kalinusiu? Jo, ten mokykloje kur žmogus. Kiek tu buvo? Buvo 11 metų. 11 metų. O šiaip prie Breiko norėjau šokti. Mm. -hmm. Geras. Ant rankų vaikščiau. O tu įsivaizduok, dabar būtum, būtum olimpinis. Kas, briekeris? Olimpinis. Olimpiatagį priimti. O, dabar čempionatus varo ten, ja. ne? O, tai, o, lietuojai po papuolė. O tu dabar? Mačiau, mačiau tą. No, Šešiolkmėtė. Jauna, jauna. Ja. Šešiolkmėtė. Žiūrėjau, žiūrėjau tas šokius. Gerai varo. Nu, sūnus. Mes irgi kažkada uh, laisvalaikis uh, turim tokį vieną vyresnį. Taks, uh, Sla, Slavikas buvo toksai, klaipadai, ir siidar, tai <laughs> yra diskoteka, paimdu tą statybinę, žinai, baltas pirštinės, taip pat ten troboskopai eina, jis ten stum statybinę, baltą, tu, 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 Aš dar buvau, nežinau, pauglys, man 15 metų gal buvo. Na, nu, aš nežinau, aš irgi tada kažkaip tas brikas, gal, nežinau, iš kur aš jį pagavęs buvau, bet man patiko ten kulviršis tas daryti. Ten net tie šokiai kažkokie, bet tie visokie, gal ten labiau net prie gimnastikos, žinai, ten. Prie gimnastikos. Ant rankų stovėjimai. Tas, tas, plemba kaip jis vadinasi, tas, kur šis sukasi. <coughs> jo, jo, jau, ten tiesa. Kaip tu kai visokie, nu, nežinau, nežinau jau, žinau, bet... Kad... Irgi aš nebuvau įsigilinęs. Žinau, reikėtų tai man įrodyt, o tai... Tai kas nepėjo? <coughs> Nepaję, nes nebuvo kur sportuoti, iš tikrųjų, tol reikėdavo važnėti. Ir taip ir, ir, ir nepajan. Bet nesigaliu, iš tikrųjų, nenorėčiau, aš gal to šokėjau būti, man labai, aukvotų, labai patinka būti. Aš žinau, aš manau, nes net, net tiek svarbu, ką tu, ką tu gyvenime darai, svarbu, kad tu gauni ful fulfillment. Kaip, kaip tu, užpilda tai reiškia. Užpilda į save, jo, užpilda. Turi savo tikslą ir tu jį... Lygiai taip pat, kad tu kovoj turi kovoti, kumšiais jo ko, lygiai tas pasričet, tu turi kovoti už savo pirmą vietą, taip pat turi draskyti esubinį vandenį ir nieko mažiau. Iššūkiai vis tiek keliami yra, ja. ar tenais, ar šokio įkštelėje ringia. Vis tiek yra iššūkis tau ir išeiti, pasirodyti ja, ja, ja. gerai, nes jaučiu, aš vis tiek jau dulys yra, išeinant šokti tai į tą didelę nebus. sceną, kur visi stovi. A mes šiandien su tam kalbėjom. Ar, ar tu išėjai įsigalbėti prieš klasę, ten, kur 20 uh, stargliukų sėdė, kurie nieko nesupranta, kurie galvoja, kaip tik greičiau tu išeitum, greičiau pamoka baigtum, žinai. Ar tu į prieš tūkstantį, tūkstantį, tūkstantį minę prie rimtų žmonių, verslo stovų sėdė ir tu pasako, kaip istorija taip šitai klauso, žinai. Tai jokio skirtumo. Bet tas išėjimas vis tiek į tą uh, savęs išbandymą, savo iššūkio pakelimas jau, jau, jau duoda būtent va tave tą adrenaliną. Pavyzdžiui, būtent iš tikrųjų. Ir jokios skirtumo, kaip sakai, kur tam pastumsi, į kurią pusę. Bet tas esi išbandymas, tai labai geras dalykas. O sakai, karate, koks būtent stilius karate? Šotokan buvo. Šotokan. Iš tikrųjų sporto davau Taikvando. Nes Taikvando pas mus klubas buvo ten atsivežęs iš Amerikos karate olimpus. Bet dalyvaudom Šotokan varžybose. O. Taip įdomu. Tai buvo, tais laikais taip eja. <laughs> Na nu, kaip, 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 kaip pas mus, iki, iki, iki bokso prasidėjo, tik uh, dalyvau. Ir boksai, ir iki boksai, ir muitai, ir visur, kur tik tai slėdavo kovoti, ten visur kovodom. Gerai, toliau kas eina. Jo, toliau pakaratė, jau karatė iš to kaimuko įsikraustė į Kauną. Kauną važinėdau ir, ir, ir viskas susidarė mūsų klubas. Nedaug mūsų transportuodavo, jau į mm -hmm. Kauną perėmėm. Ir susidarė, treneris turėjo išvykti, ar kažkas ten tokį buvo. Ir perėjau titaną. Perėjau titaną, nes draugas pasiūlė, sako, varom į titaną irgi karatės sportuodavo. Nes į boksą norėjau į. Man mhm. boksas patiko, man tuo metu aš norėjau tik tais boksas sportuoti. Nenorėjau ten spartį stumti, man gal atsibodė mano yeah. karatė. Bet draugas įtikino, sako, varom ten į Moitą tai, į titaną geras klubas. Nu davai varom, bet... Vienas, taip ir nuėjau, niekada ne, ne vienos trefkeltės. Tu po draugės įkalbėjai ir pasienuoja? Ne, ne. Su tokiais draugais ir priešų nereikia, gerai? Geras. Nu. <laughs> tu naik, ten bus gerai, žinau. Jo, varom, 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 sako ir kam man paspardysim. Gerai, ja, taip ir atsportovai. Aš ypač manau, kad, kad, kad pastais uh, turėtų boksas ir dominuoti, nes ir tavo kovose, tu tos pradėjai, tos, aišku, vertaukos pasitarnavai, tu ten sukti, bet, uh, bet ilgos rankos pastais. Ilgos rankos, jo pasmai ryčos geras, tikrai. Jo, ir jos gan greitas, ir tu joms, jom, jom, žinai, jeigu grinai akcentuotum tą darbą į juos, tai visai, nebul, tikrai, išmanau, neblogas buvo boksinkas gauti iš tojus. Tai va, įdomu, kaip tam būtų boksas. Boksai biški didesnė tokia konkurencija jau patekti aukštą lygį. Žiūrėk, jūs įimate. Atrodo, potencialas yra, bet du metai be be kovų sėdė. Politika irgi tokia sporto labai stipri. Ir ten, kur atsiranda pinigai, ten jau dinksa sportas, ten jau atsiranda šau verslas ir ten jau daug labai nepadarysi. Tai jau būtent ir tau pasiseks, kur tu papulsy, kas to ten promoteriai bus ir tiesiog toks biškinėt galėčiau skaityti kartais sėkmės reikalas, žinai, kur atvėta pabūti ir kaip tau seksis. <coughs> nes aš įsivaizduoju, kad netgi būna tokių, kur labai geri sportininkai, bet nepatenka ne kažkur toliau, nes tiesiog nėra ryšių gerų aplinkui, aplinkui žinai, sudėliotų. Ne, gali tai būti. Na, nu, pažiūrėjau, tas pats, ne, aš pavardėsiu, ne, neatsimenu, bet tas pagrindinis promuterius, kur sakė Prieš kažkurį tankuotą jis ten sako, tankuovas tas tas, o jį užklausiau, o kaip Stanionis, o kodėl nes Stanionis, jis irgi dabar čempionas. Turėtų kovoti, o, o, o kas tas sako Stanionis? Ką jis sako? 5000 sako, žmonių į areną gali pakviesti. Ką, ką, ką jis sugeba, sako, daro? Tai va, sportas yra verslas, didelis irgi tai... Vatas yra, yra bitna ir supranti, kad Bahuras tikrai savo gyvenimą irgi paskyręs yra visam šitam reikalui. Visiškai. Jo potencialas yra žiūrus. O, rezultatų nifiga. Nes, nes kažkam, kažkam netinka, nepatinka, o tas tas labai labai... Bija. Nieko yra laiko, dar lauksim jau kovų ir stebėsim, palaikysim. Niau, daug dievo. Uh, tai gerai, atei į titaną. Tu atei į titaną draugų pagalba. <laughs> bet žinokim, sakoma gyvenime, um, kad viskam yra priežastis. Ir mėgas neįksta be reikalo, jie sako. Būtent, būtent. Tai va, turbūt. Pirma tavo treniruotė. Koks tai įspūdis? Žinau, sunkiai prisimenu, aš jau pirmas savo treniruotė iš tikrųjų. Bet aš toks buvau jau tada, toks ramus, stabilus, žinai. Cistodavau, ateidavau prieš treniruotę. Kiek tavo metų buvo? 15 buvo metų. Atsistodavau savo kampu, abindus apsiržydavau, laukdavau tas treniruotės. Nieko negalbėdavau, nieko nebendraudavau. O štai darys. Nu toks man, ką, aš tydau pas sporto, žinai. P pats jaunolis kaip būdavai. Užsidaręs su juo ar toks, ar, ar, ar labai bendravintis? Galėdavau bendrauti, bet nebūdavau, kad labai bendravintis būčiau. O susibendraudavau su žmonėmis, tikrai galėdavau. Jo, toksai, nu toks, nežinau, net kaip pasakyti. Iš tikrųjų, galėčiau bendrauti, galėdavau bendrauti, galėdavau susibendrauti, bet nebūdavau, kad ten labai inicijuočiau ten kažkokių tų bendravimų dėlių. Tai ir tiesiog, ir taip ramiai sportuodavau aš savo. O kaip panai kodėl? O dabar bandai toks įdomus klausimas, o apie tavę kaip apie asmenybę. Nes aš, aš galiu iš karto įvykti mužakiu užbėgti ir pasakyti apie save. Nes aš irgi buvau a, tas jaunolis, kuris turėjo kelis draugus, dėl kurio atrodo galėjo galvo padėti. Nu, ten daugiau... Iš kirščių ten švenčiau nėra nieko man ir aš su jais bet koks tikras galiu būti, o su kitais, nu, gali pasisveikinti, gali kažkiek tai pasišniukčiuoti, jeigu pakalbė, bet daugiau nebeprimdau. Nebe, nebe nu, mano pasaulė žiūro tuo metu, jinai buvo labai labai uždara. Aš toks labai labai buvau, žinai, savyje. Pastajo, kas pastajo per situaciją? Ne, tai jūs plus plus mes su savo draugai, žinai, daugą nuveikdavom savo <giblių> jaunystėje. Tai. <giblių> <giblių> tai matai, gal pas mane irgi tas būdo, kad ten, aksimu, kietinė, būdavo, kad ten kelkdavau, ten, sakykim, kad tai nebūdavo didelis ratas žmonių, būdavo mažas ratas. Mm -hmm. Ir leisdavom laiką su to mažuratu. Žinai, kaip čia didmės įgyvenėtai pilna tų draugų, taigi, mm -hmm. rajone. O ten būdavo nedelis ratas, gal dėl to ir buvo tas įpratis. Ir šiaip patikdavo man susėjim būti savo mintise, galvoti kažką, mąstyti, kaip ten ką padaryti. Na, toks žinai, reikdavo laiko savo skirt. Ką primutin. Klausyk. O kodėl kosminai? Vad būtent sakau, jaučiu mane, aš taip ir pasistumėjau į tą kelią, nes viskas taip susidėlioja, tas karatėjo, atėjo, po to perėjau į Maitą, jau ten ir likau. O aš tūksai... Aš čia Kur? tiesiog likimas tai viską sudėliojau, kad daugiau nebuvo komušim. Aš manau, nes aš nežiūrėjau taip, kad ten kažkokią perspektyvą eisiu, ten iš karto sportuosiu, kažkur dalyvausiu, kažkokiam aukštam lygiai ar kažkur. Mm. Visiškai nebuvo pas mane tokių mąstymų. Einu ir sportuoju, nes man tiesiog sportas buvo pradėjęs patikti jau užtikratai. Netaip sportuoju, po to pradėjau dalyvauti ir žybose sekėsi neblogai ir, ir keliauju. Mm -hmm. O, suakysot, tavo iššūkis. Tekdavo, sakyk, susidurti būtent tada, kai pradėjai. Uh, ir su kokiais iššūkiais tenka iki pačios susidurti? Su iššūkiais, tai jeigu kalbant va, apie, apie kovas, apie varžybas, tai psicholo, psichologiniai labai buvo stiprus iššūkiai iš tikrųjų nusiteikti tom varžybom. Viskas atrodo, okei, okay, okei, okay, bet varžybų diena tai jaudulys, e, maksimum ten. Ir jau per keletę man būdavo, aš toks jautresnis vaikas iš vis būdavo. Mokyklo, žinai, po tokiai persilūžiau, tai viskas liuks, bet iš pradžių tai jo, pradžių būdavo sunku, jaudinėsi, atrodo pilvas suka prieš tos varžybos, ką čia daryti, kodėl aš čia išvis dalyvauju, bet tas ir veža po, po kovos, vasukovoji, pasižiūri, wow, fainai, žinai, dar laimėjai kovą, o reikia varyti dar stipriau, žinai, dar į tas varžybas, po to vėl atėjo kitos varžybos, atrodo, kur tas susidėgymas, kur buvo po kovos, žinai, ir vėl viską per naują ruoštį, tiesiog nusteikinėti. Tai jo, psichologinis iššūkis čia, aš galvoju, būdavo sunkiausias dalykas, nes tas sportas, fizinis pasiruošimas, tai realiai procesas ir tuo metu dar nebuvo kažkokio labai sunku, mažnai. Viskas būdavo įdomu, tu tobulėjai, sportuoji, sportuodavau tris kartus per savaitę ir dar kitus, kiek likdavo laiko namuose, darydavai kažką pats, kovoje, ten kelnuodavai dar kažką, bandydavai tobulėti. Tai vėl, manau, kad psichologinis iššūkis buvo sunkiausias tuo metu. O dabar? Dabar irgi reikia psichologijos. Viskas tas pats išlieka iš tikrųjų. Tik jau save moky kontroliuoti, save moky nusteigti. Save pažįsti per tą visą padirti iš čia. Na, čia įdomesnis faktas, tai papasakau. Kaip tu susitvarkai su savo emocinė būtina? Kokius gal ritualus turi kažką veiki, kažko neveiki kaip tiek? kažko atsiribuoju. Jo, iš tikrųjų, tai ritualų jokių neturiu, bet prieš varžybų, tą varžybų paskutin tą savaitę, jau taip sudėliuoju, kad nebūtų jokių reikalų, kad nieko, nieko nereiktų man galvoti, galva būtų visiškai neapkrauta, žinai, nieko nereiktų mąstyti, kur man ten važiuot, ką pasidaryt tokia laisva savaitė, kad psichologiškai viskas savęs neapkraučiau kitais kažkokiais reikalais ir atsipalaiduojęs, paslėki sportą, polsi, valgai ir Žodžiu, atlaiduoja visiškai savo galvą. Tada kažkaip aš gerai nusiteikiu, būnu atsipalaidavęs, neįsitempęs ir galiu, galiu, galiu kažkaip tą varžybų dieną pasirodyti geriau. Bet vis tiek girdėjau per, per tavo kažkokį pasisakymą, kur man šiek tiek nepatiko. Mhm. E, ir vat dabar vat labai kirčianasi dėl to, ką tu kalbėjai, kur tu vis tiek skaitytas e, suknis tas žinutės. Seniuk, turi laimėti, turi išjungti, aš čia už tave pastatčiau. Ei, ko, kad, kad tu už mane pastatėjai. Tu pats eslasi, esi, kad tu už mane statai. Kam man šito reikia? Čia tavo problemos, kad tu pastatėjai. Kad tu dabar parašyji žinutę, tai man aš dabar gerų dalyvausiu, nes prieš tai planavau šudinai sudalyvauti. Ta prasme. Aš tu, turėsiu smegenų, turėsiu smegenų, ką tu darai, žinai. Jo, jo, iš tikrųjų, tai va būtent. Prisiskaitai, tu nesaminiu, ypač dar prisiskaitai, bet kur ateina, atrodo jau nu, ir žmonės, kur tenais, nu, matai, pastovi, žinai, ten sukasi kažkur ten, ateina, yra, ten pastatčiau, pinigų, ai tu būtinai turi laimėti. Iš viso, iš viso laikytis. Supranti, kaip yra? Uh, kartais tu pasižiūri, kai kurios žymesnius žmonės, aš o tai irgi atkai, uh, bandau, anali, bandau analizuoti. Atrodo, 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 žmogus kaip žmogus, jo ten kaip pabendravai, o, o publikoje toks atrodo visas pasipūtęs, toks pasikėlęs, toks atrodo tas... Bet tu supranti su laiku, kodėl jie tokie. Nes žmonės juos tokiais pavirčia. Jo, Ta, nes, nes pats... Psichologiška labai apkraunė ir tu šiauj, negali visiems duoti savo viso šiauj. dėmesio. Ir... Ir tu supranti, tu nori, jie nori, kad tu prieš savo pasirodymą jiems visą savo dėmesį atidotum, visą koncentraciją, o kai ir dar plus išėjęs, dar plus ten susupės, susipės, susikoncentravęs būtum ir parodytum, va, wow, kokį šau. Nu, bet nebūna, nu, nebūna abiejų rankų pilnu, tai turi, žinai, kažkur tai pasverti, jeigu tu, žinai, nori palaikyti, tai tu palaikyk, jeigu, branba, turi galimybę prisidėti, pasiklausk, ten, nežinau, mėnesį prieš daugai žinau, kad pas tai varžybos, gal galėčiau kažkom padėti. Toks sąskaitas jūsų. Pabalginkite. Pastačiau ant aš... tas pinigų, uždirbk man pinigų. <laughs> nu, nu, uždirbk man pinigų, o jeigu ne, tai karočių naugas. Suprantate, apie ką mes kalbam? Iš viso, iš viso reikia ignoruoti. Ir aš suprantu, kad, kaip ir žinai, be, be, be žiūrovų liūdna, nu, neįdomu. Bet kai tu jos per arti prileidži ir kaip, kaip būni, nu, o tarp žmonių, o, ta, o aš, aš stengiuosi būti visą laiką tarp žmonių ir vis laiką visą laiką atrašinėti visą žinutę, su visais bendrauti, būti šiltas, atviras. Bet tu žiūri, kad paskui, nu, žmonės to, to nevertina. Žmonės, o kas abidžiausi, yra to nevertina. Ir, ir paskui, kai tu kelias kartus jiems atrašai, paskui, o, žinai, kai artie varžybos, tai tu ignoruoji. Tai vos netipu, kad, kad čia pasikeliu, tipo. Žmogaus man varžybos. Aš kovosiu. Manai, snuki, daužys. <laughs> ne tau. Tikro, tai net sunku suprasti, iš tikrųjų, kitiems žmonėms, kurie nėra dalyvavę tokiam, apskritai, kažkokiam nors sportiniam pasirodymui, kad ir kitame, bet, pavyzdžiui, prieš kovas, tai sunku suprasti, kas per susigaupimas ir kas per emociją ir ką, ko nori, žinai, tipo, tos, va, kaip sakai, ramybės reikia. Ir kas nedalyvavęs kažkur tenais nesupranta, žinai, tu jam pasakysi, na, nu, aš noriu nusiteikti varžyboms, žinai, pasiruošti, tai ką tu negali, žinai, tipo, atišyš žinutės tau. Nu, nu, bet jis, jis nesupranta, nesuprant, kad ta žinutė per visą mailboxą ne jo viena yra. A, Jų yra labai daug, ypatingai prieš varžybas, ypatingai kai varžybas ateina, žmonių du metus nematys, o seniukai bilietų turi. <laughs> <Takie yra. laughs> jau, gal padarysit bilietėlį? Jo, jo, jo. Galiu ir sumokėti jau ką. Ne, tai nereikia, aš iš savęs, <laughs> seniukai, aš iš savęs. Aš iš savęs, Rūgelė, nors tavęs ten kartą gyvenime matęs, bet aš iš savęs tav užmokėsiu, man, mangi pinigai. Nereikia, yra. ašgi čia vardau, belik jokios bapkės, tai teisingai. Ir yra daugiau. Tai suprantai, ir aš sakau, kiek, uh, kiek, kiek einu pats jau, jau tokio kelio turiu, um, 18 metų, man atrodo, jo, 18 metų jau šitam sportui, virš 18 metų. Ir kiek dar stebiu, žinai, tuos tokius ir esu bendra su, na, nu, tokiam nu, labai garsim pasaulio masto žvaigždėm ir boksė ir remėmiai. Tai aš suprantu, kodėl, kodėl žmonės būna atsiribuoja nuo, nuo, nuo visko ir visų. Būna, jie kai grįžta momentu kažkiem, pasibūna, o paskui, kai jiems reikia, jie, čuk, sujo. Ne, todėl, kad aš esu toks savo pats fainas, žinai, povas. Ne, bet aš, jeigu pasavim nepasirūpinsiu, jūs manim nepasirūpinsit. Jeigu aš dabar pralaimėsiu, tai jūs tie, kurie sako, aš pastatčiau, turi, turi laimėti, sakys. <laughs> jo, jo. <laughs> jo. Jeigu jisai nepasirūpins, žinai, niekas tikrai nepasirūpins. Reikia savai žiūrėti iš tikrųjų. Bet, žinai, ten pasaulinio lygio žvaigždės, tai jau ten kiekiai, iš vis tenais. Ten kiekiai, tai ten kiek jie iš viso savo aktus viską yra atidavę kitiems žmonėms. Jie turi savo, o, kaip tos, nuotraukos, be nieko, žinai, mhm. ten. Impės 69 koks nors. Na, savo privatų, <laughs> ja, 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 ja. turi savo draugų ratą kažkokį ir viską. Jo, ir viskas, ir viskas. Ir viskas, jie taip ir gyvena, žinai, ten jų tą numerį negausi, ten prie jų neprieisi, bet tada, jie, žinai, gyvena tik ir gyvena. Ne, tai tada jau pasidaro, kad tu turi du darbus, žinai, valdyti savo ten tas anketas socialinius tinklus ir faktas, sportuoti. Faktas. Tai atiduodi vieną darbą kažkokiem kitam žmogui. Bet supranti, toks dalykas, kad tau, tai neštų, kad tau tai neštų pelno yra vienas dalykas, bet kai tu atiduodi save už nieką, O tu, pavyzdžiui, tikėk manim, ypatingai pas mane prieš varžybas būna tu, šimtai, šimtai žmonių prašo energijos. Ir tu jiems atiduodi, iš ką už tai gauni? Nieko. Palainimą. Ge, nu, gerai, bet žinok, kai aš grįžtų pas savo trijų vaikų namo, man sako, o, oh, tėte, galėtum berti mubiškį palaikymo? Ne, aš netgi savo vaikam negaliu būti palaikymo normalaus, netgi gyvenime, todėl kad aš esu viską išbarstęs va ten. O kai man reikia sąskaitą smokėti kiekvieną mėnesį? kur tas palaikymas. Aš neprašysiu į VMI, gal galėtumėt mano palaikymą biški paimti? <laughs> Žinai, yra, yra, yra vienetai žmonių, žmonių, kurie sako, Sirjoga, žinau, koks sportas šitas nedėkingas, bet labai žaviuosi ir gerbiu tave. Tava, aš padėsiu tau. Tava, kad tau nereikėtų galvoti apie finansinį, tau iki pasirašymo, sako, aš tau čia apie mokyčius pagalvosiu. Fantastika, bažiūriu. Ne, ja, yra, yra tikrai, ai, supratingų tų žmonių irgi palaikančių. Čia ne, ne vien tie, kurie tik tais įsivyšdavęs energiją įmūti. Tada kitas reikalas. Tu tokie žmonės, o tokie žmonės, tu gali, tu nori jiems duoti ir savo energiją, ir tą pagarbą, ir laiką, ir dėmesį. Nu, nes jie, jie kažkaip tai nuo tavęs naštą kažkokią paima, nes tau nereikia po 2-3 treniruotis dieną daryti, dar plus tarp tų treniruotčių dirbti. Tu gali sustatinėti, tu gali ruoštis tam varžybom. Tada tu gali jiem to dėmesio skirti. Kitu atveju, nu, tu išdalinį išdalinį, o pas iš paskui rezultatų reikalauja. Jo, iš, kur, iš kur tas rezultatas? Yeah, man tai, man tai esmė, smagu yra tikrai, kad jeigu ten susilaukia daug palaikymo, o didelis kiekis ten tų žinučių, žmonės žinai, domisi, kažką rašo, kad ir ką, smagu iš tikrųjų yra, bet kaip ir sakai, atsakai ir tiek duodi savo energijos, kiek tu pats gali žinai duoti, kiek nu, tau neišnaudosi nu, kažkur per daug ir galėsi normaliai ruoštis tai kovai. Aš jaučiu tave, bet po 18 metų ir kai tavo aparatai gyvenime tik didėja ir, ir mokesčiai tik didėja, tai tada galvoji, blemba, gal kažkaip tai reikėtų suprasti. Suprantu, taip, be abejo. Sakyk, o paskui tai buvo tokių lūžių gyvenime, kai galvoji, fakt, išėt, gal, gal davai rinkoš žaislus iš šitos mėlynės varošnamo. Jo, jo, buvo. Papasakok apie jas. Buvo iš tikrųjų. <coughs> Ir po to, po to supranti, kodėl ir kiti kovotojai būna lūšta, žinai, psichologiškai, ir kur mm. visi varo tam. Ai, tam jau nesiseka, jisai čia jau viskas, žinai, gyvas. Bet ne, va būna tokios duobės kartais ateina gyvenimo momentų. Buvo, buvo, buvo po traumų, po kelio traumos iš tikrųjų buvo, ir tai pagalvau, kad, ai, iš tikrųjų tai, gal žinai, užtenka jau. Sigydysiu traumą, savo spratosiu. Bet po to va vėl kažkaip grįžti. Pradėti sportuoti formą, pagauti ir reikia galvojai dar pasitikrinti. Bet yra buvę, kada sunku jau psichologiškai ir buvau pervargęs dar momentų, kur dalyvaudavau, labai dažnai dalyvaudavau varžybose ir profų, mėgėjų, visur tiesiog dalyvaudavau ir psichologiškai atrodo tu nejauti spaudimo, kaip įtampos, nes jau pastojai dalyvauji, bet organizmas jaučia, žinai. Ir po to ateina tas visas, o taip, sutrenksmu. Ir galvoju, nieko nebenoriu, net nenoriu į tą salę įsporto, visiškai atrodo, nieko nenoriu. Yeah, tai yra buvę, I, I, I tikrai. <laughs> <laughs> Ir kažkaip po to, po to, aišku, viską perslaužinai, pertraukai padarai. Kas, kas, ką, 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 ką Po kojos operacijos tai iš vis buvo iki varžybų metai laikos, kai tik pertruka. Iki treniruočiai geri kokie 4-5 mėnesiai. Mm. Tai jau ten jau pilnai, jau tikrai buvau pasilgęs visko. O tada po visų tų varžybų ir panašiai irgi buvo apie, galvočiau, apie pusę metų pertruka. O tokios ilgesnės pertraukos karjeroje, o aš šiaip tai, tai visą karjerą be kažkokių didesnių pertraukų. Kaip per tą laikotarpį save realizuoju? Ar, ar ieškai kažko, kaip užpildyti tą laiką, ar tiesiog būni guliu namuose, žaidi plasta, kai valgai čiipsus? <laughs> <laughs> ne, visada kažką veikdavau. Tiesiog į kitą pusę. Pirmas kartas buvo, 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 ar studijavo, pasirašiau bakalauro, skiriau laiko mokslam, dar ten kažką dariau visokių tam. Galvoja, aš dabar bandau. Nėra taip, kad aš, aš galėčiau... Paskutinį laiką bakalauro. Fukas. Jau viskas paskutinį metą į bakalauro. Kaip sekas? Usekas. Nu, o šiandien ryte dar pristačiau, pristačiau, pristačiau tą praktiką. O savaitgali reikės, reikės jau jį apginti. Na ir tada jau bus paskutinis jau bakalaurinis darbas. Na ir savaitgalis dar studijuojant. Nu, Nes tai sakė, nuo šių penktadienį, šeštadienį bus, bus tas uh, gynimas. Reikia pastojų tobulėti, mokytis. Užsisakyti vis tik tai, kad žinai, tu į mokslo sainį ir tikėsi ten kažko tokio gauti, ko kitur negausi, žinai, ko, ko Google tau neduos. Ir gaunas taip, kad tu turi išmokti daug labai dalykų, kurių kuri tau nereikės. Teniso padarymas. Toks, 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 toks. Bet ką matas teniso, seniai? Padėtis viskas. Jo jo, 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 kaip tiesa. Dar geriausia tai istorija, kai duo, žinai, tam, tam kažkoks nors tam... Na, ne, nu gerai, fani, bet gal gyvenime nelabai aš to naudosiu. Gal, nors chunaus. Gal, bet iš tikrųjų, nu vis tiek. Ne vien tą informaciją duoda naudos, bet ir duoda tas pabuvimas kitoje aplinkoje. Kartais kart, kitus studentus. Tiesiog aš, žinai, kaip ir aš, aš, aš visą laiką sakau, kad geriausia investicija yra investicija į save. Vis tiek tos informacijos nereikia savo kupinės, nežinau, tai yra ant an, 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 pečių kupiniai. Tai jinai būstą vėjo ir jeigu ateis ta diena X, tu turėsit ką panaudoti. Kai dalyvavusi žaidime dėl milijono, tai mes matom. Kalitais metais buvo tenisas, no, iš, arba ten. Koks ten tenisų pavadinimas, padavimo. Iš apačios. Iš apačios. Iš apačios. Jūlyka! Vat tie metai, beje, nepraeinė vėl. Niekada negali žinoti, iš tikrųjų. Sakyk, prieš lietuvių kovotojus. Plot, už 75 kovojai. Dabar jo. Jau dabar. 75, 77, prieš tai 7 metų. Su kokiais lietuvų garsiausiais vardais esi kovojęs? O, gerai, okay, garsiausiais vardais. Šitose, šitose, šitose kalborėse. Jo, tai Henrikas Vikšaitis. Po to. Prijau, mes dar grįšim. <laughs> dar grįšim. Taip, <laughs> betinai. <laughs> po to lietuviais daug, daug tai yra lietuviai iš tikrųjų kovojęs esu. Su nauriu Lukašiūnu pačioj pradžioje sukovoja. Kaip sakė, su nauriu? Buvo lygiosos. Bet čia buvo iš tikrųjų pati pradžia, aš žinau, ne, net nežinau, ar 18 metų man tada buvo. Okie. Okay. Senai, senai tikrai buvo gerokavėlė. O kaip, kaip nenorėtum dabar pasitikrinti? Norėčiau jo. Norėčiau. Kažiai, ar jisai norėtų? <laughs> Įdomu, ką jūs svorižinai dabar. Nes dabar aš su 7-1 jau irgi jau nebekovosiu, nenoriu aš mesti to svorio. Ir daug labai laiko įdėjau į tą svorio auginimą, iš tikrųjų pakeltą kategoriją savo, tai tikrai nenorėčiau 7-1 grįžti. Jeigu būtų labai geras pasiūlymas, tai aišku, nusimišiu už tą svorį. Dabar 7-7 svoris. Tu dar metus, tu, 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 tu pradėjau sportuoti ten aštum keli, ten po 20, nežinau, 5 metų man nu, laisvas svoris 9,5, pradėjau sportuoti iki 9,2, pat skrenta, po 30 tiesiog virš centineriu pastoviai, virš centineriu, o dabar o, pradėjau sportuoti po, po naujų metų, tai jau 104, jau taip kad tu dabar dalyvauji <gibliu> plius, 9 plius ar kiti. Kiekie, kiekie aš aš dalyvauju. O, jeigu, pliusą, važiuoja, o jeigu, jeigu važiuoju, glorių, tai iki 95 kilo. Iki 95, ai, yra. Glorišiai pasaulio yra, iki 95 dažniausiai būna. Kiekie yra, iki 93 kg. Mhm. Tai Glorišiai visur visą laiką dalyvauja iki 95. Bet paskutinis metus t, kartus tai yra jau, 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 jau tekdavo mest. Prieš tai, jeigu mest dar netekdavo. Nu, ta prasme, prakaiduoti per daug labai stengtis. Tai jau dabar atvažiuodavau jau su viršsvoriu, žinai, ir dar tas kelias dienas įtekdavau. O kaip, kaip geriau jauties, kai nereikdavo mes, ar kai dabar... Žinai, mes... kaip aš visą laiką darydavau? Aš, kai visą laiką daugiau sardavau, aš pasidarydavau svorį savaitę iki varžybų. Savaitę iki varžybų, kad aš priprašiau pradėti. Taip, prankyti be išgijos su svoriu. Jo, o tada, tada po svirimo aš jau tada anglių viską į save, į savius. Ir iš to neįgyvos tos būsenos išgardo į atrodymą. Kaip dopingas gaunasi, nu, žiauriai gerai tada. Bet dabar jau reikia stengti save jau grėžti, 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 kad į tą svorį pakliūtų. Nes būna taip, kad jūs žinote, nu, vos ne gramas į gramą ten gaunasi. Bet kit, nu, šiaip kaip saviau tą kovoj, kada geresnė buvo, kaip mes davai ar kai nereikdavai. Kai dabar meterkai nereikia. O nu, dabar, kai stežusiu, man keista, tai šešinų, Tabas, jauti, ne. iš viso buvo kista, tai pašyšinu, super jaučiuosi. Gerai, kad nesu. Nebuvo tų dienų papildomo, papildomos rakštiesubiniai. Iš tikrųjų, tai streso nėra organizmui. Jo. Ir psichologinio Jis... ir fizinio tokio. Ir, supratai, smegenis, jos tą informaciją, jos tą stresą neskiria, kad čia stresas dabar uh, dėl... Publikos, dėl senos baimės, dėl atsakomybės, čia dabar stresas dėl svorio. Nu, čia stresas yra bendrai. Ir kai tu pradėsi stresuoti dėl svorio, automatiškai dar pareina ir dar varžybos, ir tas senos, ir čia dar kažkas, dar kažkas, dar kažkas. Ir, ir tau da pastatė iki Petras gilų. Ir tu būtinai dėl <laughs> laimėjęs. <laughs> jo, jo, tai supranti, tai tada, tada biškai yra visai kitaip. O dabar šitas, stres, nebuvo šitos dirgyklių, tai iš jų visai gerai jaučiuosi. Man irgi kažkaip aš dabar pastebėjau, kad jeigu ten, tai, ten kilogramas, du kilogramai, tai čia nesiskaito tas svorio metimas realiai, nes mm. nepavalgai iš vakarų ir tau jau nukritas tas svoris. Tai iš tikrųjų, mažiau to streso, aišku, galvodavau toks, kad kai pradedame svorį laikytis tos dėtos, toksai ateina varžybų laikotarpis ir jau nusteikiniai varžybom. Na Žiūrėjau, vis tiek tas svoris. Automatiškai pastebėjau, kad svoris yra kitoks. kitoks. Bet, bet vis tiek man kažkaip yra geriau, kai nereikia daug tenais kamkintis ir mes tą svorį savo režimų, savo ritmu. Zagau, ko jaunas vis tai tik to liškai viskas dar šiek tiek lengviau. Paskui jau su, su metais vis sunkin, sunkin sukin, nes pradė virškėti, metabolizmas biškilėtėti, tai tada priaukti galbūt yra lengviau, ne kokybiškato, mm. o numesti yra, oi, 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 oi. Nu, plus dar pas tai, žinai, sakau, tam po kokių 3-4 metų tas tavyriška ta jėga dar atsiras tik tai, kur, na, žinai, jau ta fiziologiškai. Ir šiaip iš tikrųjų, jo, sunkios. dabar atrodo, kad ir ten nesirit daug daugiau negu ten svardavo įgal anksčiau, bet tos jėgos daug daugiau jau yra. Jau vien su metais ateina ta jėga, tokia, kur tu būdai 19 metų atrodo ir dabar. Ta, I... sus, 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 jo, aš jau ištangoju. <laughs> <laughs> tu tas virškumas ateina. Noriu pradėti. Pas mus yra irgi labai ten būna jaunitai 18 metų, jau visiškai ten atrodo raumenis tokie ateini, ten laužai juos, nes nu, tos jėgos dar neturi jai. tas jaunimas tokios, kokios jau bresnės, žinai, jis yra. Kaip, taip, taip, taip. Iš tikrųjų, tai jo. Sakyk, tu, tas nustabus draugas, jų netvardu neklausiu, aišku, bet <coughs> kuris pakvietė į tėtaną ateitį. Ir tave užkabino visgi tas moitai. O apie mimiai negalvojai? Apie mimiai iš tikrųjų buvau pagalvojęs, bet jau va dabar savo realiai po... Vis, ir dabar dar vis pagalvoju iš tikrųjų apie mimiai. Žinai, čia, čia kaip buvo, buvo, buvo memos su kličiuoti, dažnai mane vėjasi protingos mintis, bet aš, bet aš greitesnis. <laughs> <laughs> ja, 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 ir visą laiką greitai pradėjau. Na, tokiami problemai yra? Ir, tai yra. ir galvoju, kaip čia reiktų laiko rasti, paimti neaužinai, gal, retais ar kada, žinai. Taigi pas jūsų klube yra viskas. Gerai, kad priminėjai. Gerai, gerai pradėt viskas. Šiaip jau fanas dalykas, aš, aš pradėjau savo, savo karjerą nuomėmį, nu, bet aš buvau savo mokslininkas, tuo metu dar aš jūsų mėlynė Lietuvo nebuvo. Savo mokslininkas mėlynė aš irgi. Nu, tai... <laughs> <laughs> nu jo, ir, ir tą esmę irgi, ir, ir plus mes su tokiu Sergėjom Iškevičiu, mes YouTube'o YouTube prisižiūrėdavom ir, ir atkartuodavom pasimtininkių sąlyje tos, tos visus pratimus, paskui jisai pradėjo važinėti į Vilnių pas piepolį į stovyklas kažkokias naujus pratimus atveždavo ir mes viską atidirbinėdom, atidirbinėdom ir taip dalyvaudom ir netgi, netgi savo karjeros pradžioje dalyvavę svaržybose ir, ir baigęs tais, tais submišinais mhm. kovas. Tai man, man kaip irimtinės labai patiko ir plus man tasimtinės, žinai kaip, negi paskaištau kitaip, tai pačiu stovėsniu įdavė daug. Aš matau, nes ta pačia žmogaus judimas. Ruminų judėjimas, darbas, energijos tos tos žmogaus, tu labai toks, nu, pradėjai jausti žmogų, sakai tai. Nu jo, vis tiek atsiranda ta tokia jausmas, reakcija, kada reaguoti ir čiūčiut net tas judesys, tu jau turi irgi keisti poziciją. Ir Perplūnoti. Ir jo, net kaip ir tie pratimai atrodo ten su kamoliukais, ką tau duodatinais reakcija, koordinacija. Na visokie. Su kamoliukais. Kad ir žongliravimas, paprastas mušinėjimas, mm -hmm. atrodo, ką tau duodat, bet vis tiek duoda reakcijos, koordinacijos kažkokios. Tai jau mini, žinai, kai išdirbiniai. Jo ir, manau, imtinės. Ir imtinės daug jėgos duoda. Ištvermės jėgos ar ne? Taip, taip, taip. Ten tos, tos veikatos lygiai. Galbūt net, netokios proksamų jėgos, bet, bet, uh, bet ištvermė tą ilgojį, tai, tai tikrai taip. Būna, va, taip, po treniruočio kažkaip NVIDAS pas mus būna valančius, jis įdėjo, neblogai imtinėjo, tenais. Imtinėjo, jo. Jo, jis simtiniausi ilgai, mėgiai kovoja. Geras. Jo, geras ja. Ir ten Čianas toks yra ir būna, va taip, padurniojam, po treniruotės paimtiniausiam. Mm -hmm. Taip. Atiimtiniausi at, at, tą raundą, jau atrodo, mm -hmm. ir kai pusės susipumpavęs visas. Kai neapratęs dar tos jėgos, žinai, daug naudoji, taip, technikos taip, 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 nėra, taip, taip, taip. viską ant jėgos svarai. Taip, taip. Tai... Bet įdomu būtų, reikia... reikia ir nekvepuoji, ir, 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 ir įsitempiai, ir... O ten turi, žinai, kaip ir kovoji. Žinoti, kada sprokti, kada atplaiduoti. Tas paskas čia atsipaldas, vėl paimti. Ir tai, visą laiką neturi būti įsitempęs, žinai, ten, kad ir partieri būni, jis dar nebus įsitempęs, tik tais pagautų momentų, žinai. Bet, va, kai nežinai, technikos nebus įsitempęs, nebus pasiruošęs o, užlauši iš karto, žinai, tik palikti tarpelį kažkur, tai jį ten staigiai. Taip taip, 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 taip. Ir ta, kaip, kaip ir šakmantų lento, kaip ir kovoju, turi iš karto kelius žingsnius į priekį paskaičiuoti, kas galėtų būti, jeigu būtų. Ten, tai jau todėl sakau, labai, labai rekomenduočiau šypnėti dėl savo stovėsinos, pabandyti iš tikrųjų nueiti ir bus įdomu pažiūrėti. Aš kaip, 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 iš tikrųjų net galvoju, gal iš tikrųjų paimtiniausi ir padaryti kažkokį debutą čia Lietuvoje, gal mėly. Kažkom tik tai su kom čia, žinau. Ole? <laughs> nice. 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 Kamu, man man skamba labai skaniai. Būtų visai fine iš tikrųjų. Viskas dabar yra tikslas kažkaip įdėkti. Žinai, kaip žodį, žodį kišenį nešiosi, žodis prival turi svorį. Įskri, tai jau pasakė, i, jis skrydo žodis jo, ir viskas, nežinau, gausi, gal net dar ištrint kol kas, bet niekas <laughs> nesijęs. Čia į klaudą iš karto. Komba tikrai gręta. <laughs> į klaudą iš karto. Uh, gerai, aš, aš čia buvo daug klausimų, atsiuntė tavo žmonės. Aš tikrai nenorėjau šito šudo liesti, bet nu, visgi davai, paličiau. O skaitau, cituoju, kaip buvo užduotas klausimas. Ar eisi į rematch su cirko liūtu? <laughs> Dar dabar gal man irgi tokių žinučių. Na nu, tai, tai turbūt tavo sėkiai ir parašė. No. Aš man, man kai kažkokį klausimą apie tą temą užduoda, aš sakau, arba unfollowing mane, arba nebrašyk man to kažūdo. O ta klausima. Ar įsivyrame čia? Nes uh, man buvo, atsiun... aš iš tikrųjų nežiūrėjau uh, tos kovos. Uh, man atsiuntė uh, galą. Atsiuntė galą. Ir prieš šiandien susitinkant, aš, o taip, tu, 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 kelias akimirkas pasižiūrėjau <coughs> tą Ta pasirodymą tavo... Baliam, čia ten akivaizdžiai. Ten jaučiu, jisai jis, jis dar daugiau negu svirimo dieną svėrė. Jo, nu, aš visą nu, nu, tai... Tu matėsi, kad keliom kategorijom esi mažesnis. Tu toks pušiukas, tu atrodai ne mažas buhurikas, bet tu atrodai toks... Minimi, minimi, minimi. Jo, nesinai iš tikrųjų rokio filmą žiūrėjau Ir, kur, su tokiu rusų kovu su Ivan Drago. Ivan Drago. Ir ganai, žiūri, panašiai situacija, bet su galva žemesnės. Ir supranti, kaip tuo metu, kai aš ten spaudinėjau, aš kaip ir savo vėžovus ten nagrinėjau, aš niekada nesiūriu, panuku, užtenti, čia kelias sekundės, čia kelias sekundės ir aš jau žinau vaizdą. Ir tuo metu sustoja kažkas priešinkas, o ne priešinkas, tas komentatorius, va, Vindukas kažkaip tai keista Pavargo tipo antra raundė, sunkiai kiepuoja, juda lietai. Nu, faktas. Tai žmogus keliom kategorijom yra didesnis, tu nori, nenori, vien nuo eimui priekiu, vien tas spaudimas jau už tavęs išgrėžė. Kiek energijos. Vap būtent aš irgi tai pastebėjau, kad tuo momentu, kad... Žiauriai daug atėmė energijos, kad atlaikyti tą spaudimą ir kad esi vien, vien liptų, žinai, ne vien spaustų ir tai vis tą spaudinį, jo labai priekypastum, bet jo iš tikrųjų labai daug atėmė energijos va, prieš tą sunkesnį, vien stumdytis ir palaikyti spaudimą, kad esi spaustų, žinai. Ir kai tu pat... muši į gynybą ir jauti vis tiek tas jėgos yra šiek tiek skirtumas ir kai tu jauti, kad tiek demedžio nepadaro tas smūgis į gynybą, tai tada psichologiškai dar labiau taip tas, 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 tas laužė. Jo iš tikrųjų ir jaučiasi ir tas jėgos skirtumas. Gal jėgos taip... nežinau, ar ten daugiau turitos jėgos, žinai, bet... Bet šiaip svorio skirtumas tikrai jautėsi ir tas smūgis jau visai iš kitos kategorijos. Žinai, čia jau ne jokas, čia jau ne 7,1 kg smūgiai, ne 7,5 kg, o čia jau iš viso, nu... Žmogus. 40 nu, kg. Ar jau ten, kur virš 80 kg? Tai dabar tas pats, kas eina susukis svoriu, nes, prasme, jau nokutuojantį jėgą yra. Tai jau rankos jau nokutuojantį jėgą yra. Ir, reali, tas pats skirtumas, kai aš su juo kovoju, tai jis ir su taim, taip pat galėtų įkovoti, aš įsivaizduoju, kaip ten baigtų sta kova. Koja lūštų, koja lūštų. Geras. Koja lūštų. Tik kaip tik, va, praeinant koja lūštų, dar vienas klausimas iš buvo. Koks jausmas, kai diktis pirmą kovo nukėlė dėl mini traumos? Ką tu galvoji apie tai? Dabar jau aš pamiršęs, ką galvoju iš tikrųjų. Žinai, trauma yra trauma iš tikrųjų. Nežinai, kokia tenais trauma buvo. Bet žmogus negali kovoti, susitraumavo. Aišku, aš tai manau. Kiek, kiek laiko buvo iki varžymo? Po oro savičių. Kai jau žinai, nuimė, nuimė krūvis. Tai traumą jau nebegali gauti realiai. Ne, nu, visko būna, pas mus visko, ir, visko būna. Aš irgi buvau prieš tavarą, kai, kai, kai ruošiausi. Jau buvau ten tiek savęs save išgriaužęs, išniaužęs. Jau... Ir kažkas, žinai, kai jau tai būna jau, ta prieš užybinį būsiną, kai tu jau esi tokie dobėgi, tu nuo naujokų bumbalų atrodo gauni. Ir kažkas ten darau, nesigalvo, kur tu nervus. Tai, tai padarai churos gynybą ir kojo pas manęs pirštas. Antras? Antras? Turiu išti viršų žiūro, jis čia guli pas manęs ant, ant pėdos. Ir a, a, a. aš žinai, skauda, bet tu tos skaudus man net neprimi, aš nuėmiau tą pirštinę ir aš davai temti, įlaužti, laužti iš panikos, galvoju, tiesiog išnarinės, to bus viskas gerai, to viskas bus gerai, nes ten tai, toks sunkus buvo pasirašymas. Ten labai daug, daug idėjos, žinai, širdies. Ir ypač keista, kai, išsėkini, žinai, organizmo, tai ten tos traumos, mygoma, atsirandinė. Bet <laughs> jau tas geras, kur sakai, kur ten atrodo jau nuo naujoko gaunė, jau būna. Į ruožės varžybom, ypač įsekinės dar, jeigu svarime, tai ar kažkaip būna mašinai važiuoji ir galvoji, kad tik nieks, neišliptų, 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 neiš, neišliptų, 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 neišli Tu privažiuoji, tipo... Ketujan... Kažką... Enfin... L -l aš ką, pamato, pažiūrėjau. Lanką atsidaro, žinai, taip, rūkščiau. Geros dienos. Ir, tipo, išvažiuoja kažkaip, tai, na, gal pasiseka, žinai, įvažiuoja. Ne, sakau, aš irgi nepapuolu iš tikrųjų. Jeigu ten kažkas kažką ten ir nori kažką pasakyti. Aš, žinai, esu, tai gėdama ir atsimėjau. Toks, tipo, vienas kažką, va, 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 va. Aš pats specialiai prieprivažiuoju, žinai, langą atsidaro, sakau, atsiprašau, aš, sakau, nieko negirdžiu per langą, ką aš noriu. Bet Sergei, užinokit, negalima čia buvo važiuoti. <laughs> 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 Aukštynė žmogus. Žmogaus, nu tai tiesiog paleisti tą situaciją. Nu, nu, nu buvo, buvo, nu važiuok tu savo keliu toliau, nu tai nu, nieko nepakeisi tu šaukdamas. Ne, nu, ne, aš irgi niekada ir ne, nesprantu, ne, nežinau, kaip sugalvoja žmonės, žinai, ten važiuotųsi, stabdyti, išlipti ir aiškinis, ką tu galvoj pasieks, žinai, išlipti ir aiškinis. Nieko, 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 žinai, nieko, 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 burbuliosi. Aišku, gal širdies bus lengviau. No, arba snuki gausi parašymus, <laughs> arba, arba išlipsti gausi, snuki parašys, parašym, dar pinigų uždirbti. No, tai jau tai, taip, taip, pažinai, buvo pretekstas užsidirbti. Gerai, ir dar vienas klausimas apie tą nesamą ir galim, galim uždaryti ją. Ką nuoširdžiai, bet nuoširdžiai, manai apie, nu, at, kaip čia sako, tirkuliutą. Nuoširdžiai, ką manau iš tikro, tai iš, iš vienos pusės tai galvoju, kad jis tiek užsibrėžė savo tikslus, turi, stengiasi iš tos pusės rašumuolis, kad dirba kažką, tai jis stengiasi kurti, o iš kitos pusės tai man ten neįdomus jo kontentas, aš jo visiškai ten nežiūriu ten tų sukovų ir galvoju, kad biški nereiktų jam taip. Perlenkti lasdožinai, kažko įsivaizduoti, nes jie ten visi kažką įsivaizduoja, nors nėra iš ko ten kažką įsivaizduoti. Biški pervertina gal savo, savo visas galimybės ir savo tą įvaizdį. Taip ir galvoju. Ir vad, kad jam, jeigu jisai kovotojo pusė eina, tai kovot reikto, ne užsimėti nesąmonim. Ir mesti iššūkį sergėjimus. Lavoju kažką takų. Ne, taigi sakiau, duokit man metus. Prieš porą metų. Prieš porą metų sakė. Ja, prieš porą metų sakė, dukilu metus. Čia jau daugiau, ne virš porą metų. Žinai, pasitam tos trumelės, mikro viskas atsideda vis tiek. Siruoština įvada. Atsiprašau, biškai. <coughs> <Aš> Užtriu aukštas. <coughs> Gerai. Kas tau jūs suteikia motivacijos judėti į priekį? Kur yra tavo motivacija? Kas yra tavo ta ugnelė? kiekvienais dienos. Ja, aš tai kažkada gal kažkur esu sakęs, minėjęs, kad iš tikrųjų savo paties rezultatai ir kažkokie pasiekimai mane labiausiai motivuoja iš tikrųjų. Pasirodimas, kad tu tobulėjai, jeigu dėl kažko dirbi, tau pasiseka, kad padarai, tai labai didelė motivacija arba sportuojama, tai rezultatus irgi kažkur tobulėjai. Tai didžiausia motivacija ir kas mane veda į priekį, kiekvieną dieną keltis ir kažką daryti, ar tenai sportuoti, ar mokytis. Nes tu žinai, kad pasieks kažkokių rezultatų, dėl kurių tu stengiasi. Man čia yra didžiausia motivacija. Gerai, viskas gražu įspavuota, bet tada kitas klausimas. Kur tu bandai nueiti? Nes kad rezultatai, motivacija, viskas gerai, bet kažkur tu mes vis tiek norim nueiti. Jo, čia jeigu apie ilgą perspektyvą kalbant, tai kažkaip gal net neįvardinčiau, bet... Sibrižu trumpesniam. Turim pas ne laikotarpiu į tos tikslus. Pavyzdžiui, dabar yra mano kova. Martynėnti kova, aš jai, pavyzdžiui, ruošuosi, sportuoju. Čia kaip, pavyzdžiui, ar čia iš tikrųjų pasitiko? Iš tikrųjų. Paparikomo, paparpink. Kaip? Paparomink. Jo, vasaro 23 dieno kovosiu su Martynu, jis jau nu, tokio Maitai atstovų. Ir man toks irgi čia išbandymas biški Maitai taisyklėm, nes jisai. Kuri organizacija? Jūtimiai. Utma. Utma. Utmakaunas, Kaunas, Portugalija, 20. Lėgį. 23. Lėgį. Ir bilietus, kur gali įsigyti? Jų timėjai puslapino iki surasitanais. Utmaja. Utmaja. Prašom kas mane profilį iš tikrųjų yra linkiukas tenais į tą... Tai gal ir abi lietusinių? <laughs> <laughs> gal. Pagerinus, gal. Pagerinus, biški, pigiau pagerinus. Ne, nežinau... <laughs> ne, nežinau, kiek kainuoja, bet, bet, bet vis tiek pigiau gal biški, negu geresnėse vietose, ten kokius kolonos nesidėsiu. <laughs> <laughs> o, kai praevis visą šitą. <laughs> aš jau, jau, man jau ačiū Dievui nebėrašu. Man jau ačiū Dievui, bet iš viso tai praėjęs irgi sakau. Ir aš sakau, jo, aš seniau, uh, tarkėjau, kiek kovodau ir irgi tų bilietų pasimdavo įtipo uh, tų pigesnių bilietų, užinai saviem, tipo, patogiai. Ir po to pastebi, kiek tu įsivelį ir kiek tu reikia energijos su visais kontaktuoti, ant ja, paduoti, ja, susirinktos ja. pinigus tam. Tana... Ir kažkas urezervuoja, nenupirko. Ne ne, ir tau ant tavo ir galvos to, viskas. Ir tuo momentu po to jau būdavo, aš net neimdavau ant tų bilietų ir net sakau, va yra, pirkit, žinai, nes iš tikrųjų tai apsikrovimas mažiau už 100 eurų. Aš tai visą laikydavau, aš niekada bilietais neusimdu. Sakau, yra klubas, galite tyrautis pas klubą. Manęs nekiškit. Manęs nekiškit. Nes realiai tai atrodo žmonės galvoja, kad tu uždirbi, žinai, iš tų pinigų, tai nieko neuždirbi iš tų bilietų, žinai, tik tai savo laikinimu. Tikrai iš žmonių galimybę gauti, žinai, pirmiem a, į plus minus kainus ir, ir, ir kokybės santykių bilietus geresnį padojimą. Visi. Nu, bet tiek to. Klausyk, dabar tada kitas klausimas yra, tavo nuomonė, utma ir kiek okay". jau kei? Koks yra skirtumas ir tavo nuomonė? Nu, čia toks buvo klausimas, kas yra geriau, nu, gal čia nėra, aš manau, geriau, blogiau, bet tavo nuomonė skirtumas tarp šitų organizacijų. Tik jau, jei jau yra sena organizacija, tarptautinė, jau gerai išdirbta tenais viskas ir sklandžiai vyksta. Tai... O jų timiai yra kol kas tokia labiau lietuvos rinkai skirtas turnyras, augantis dar tik tais pati pradžia. Kas bus ateidinė aišku, bet, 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 bet aišku, kiaukiai -OK organizacija yra stipri. Mani jautimiai dabar labiau patinka dalyvauti, nes čia tokių padaro kovų labiau intriguojančių. Va, tarp lietuvių labiau pastato tų kovų, promautina, sukelia kažkokią intrigą ir pačiam įdomiau dalyvauti. Mhm. O kiaukiai, -OK, kiaukiai -OK, jau kiek anksčiau kovodavau, būdavo, kad su kiekvienais priešininkais po 2-3 kartus e, kova, aš nesu. Ir tas įdomumas toksai dinksta tiesiog tos kovos. Na, nu, jo visi tas pats buvo, trilodžiai. Jo, taip, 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 taip. Tai klausimas tada sekantis tavu, ar sugrįši į turnyrą pavadinimu Kiauki? Neturiu atsakymų iš tikrųjų dabar dar. Kas, nežinau, kas bus ateityje iš tikrųjų. Normatai nu savito organizacijos dar. Šiuo metu, kol dalyvauju, Timėjai, tai nematau, kiek jau kiai organizacijų savęs. Bet kas būtų satyti, tai neaišku, žinai, kaip. Dėl, dėl ko? Dėl, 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 dėl įsipareigojimų kažkokiu ar, ar, ar tiesiog prioritėtai kažkokiu? Tai aš tai manau dėl to, kad šiaip tos organizacijos Lietuvoje vidinė politika neleidžia dalyvauti abijuose organizacijose. Mhm. Būtų smagu, aišku, kad galėtum dalyvauti ir ten, ir ten, bet kaip mes kovotojai šiuo metu turim pasirinkti vieną realiai organizaciją, kurioje kovojam. Ir šiuo metu aš pasirinkęs jų timėjai. Saligos geresnis. Saligos, komunikavimas, vystimas gal viso to projekto. Nežinau, man patinka, kai bendrauju su manim ten. Žiūri, kažkur kviečia, klausia, rašo, įdeda. Skiria savo laiko ir energijos tavo asmeniškai, realiai. Bendrauju, komunikuoja su kovotais. Patys organizatoriai. <coughs> Kiaukyje to mažiau būdavo. Nežinau, kaip dabar, gal viskas keičiasi. Mes kalbėjome apie tavo ateities planus. Tai kokia organizacija būtų tavo sėkimybė? Mhm. Tai yra dvi organizacijos, kur norėčiau sudalyvauti ir jokios skirtumo, kur papulčiau pirma, tai Gloria arba One Championship. Kaip matai save ten? Reikia tikėti savo jėgom, tai manau, aš ten pradėčiau, įsivažiuočiau ir galėčiau patemti ten kažkokį lygį. Nežinau, kiek daičiau, kiek toli, bet... Ko, kokiam svoriu? V. Geras klausimas. Svari. 75. Man, jeigu tu jau sėkmį be turi, tai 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 75. Turi... 75. 75. 75. Sakyčiau, 75. <laughs> 75 ten. Nuką ja, ja. veikti. Danilo, kuriam svorį dukuoju? Jo, nežinau, šiam. Šiam šiam. Šiam šešiais. Man atrodo. O kitas kauno stovas. Rimkus. Turbūt jau. Septyniam. Septyniam. Taip. Ja. Septyniam. Septyniam penki. Arba iki septyniam pasidaryti svarį. Aišku, žinai, jau tam, kai. Nu, tas septyni penki, septyni vienas, jie ten būna, migruoja. Vienas, būna, būna, bet, būna bet, jo. Bet ten, bet ten konkurencija. Konkurencingos labai, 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 labai. jo kategorijos. Septyni vienas, septyni penki, tai ten visada būdavo ir čempionatas ir visur tokie stipriausias kategorijos. Septyni penki dar. Dar būdavo, jeigu į čempionatus žodavo Maitai, tai 7-5 būdavo kartais vidnesnė negu 7-1 mm. kategorija. Niau būdavo, sebriau, šiam 7 ir 7-1. Bet, va, tenais, žiūrint profų lygį, tai 7-5 irgi labai, ten, labai... Ten jau tokie virukai gerai. Mhm. Ir ateina iš aukštesnio svorio ir ten pozijos jėgos. Tai... O ne, dabar, Grigorijanas,gi kovo su sitičiavimu atrodo, ateina į savaitgalį. Jo, ateina visą savaitgalį, aš nemačiau. Nes, nes, nes jie, jie kovojo, kovojo, kovojo tam, tam Glorije. O dabar, dabar čia, o nebus. Už 75. Man atrodo, už 75. <coughs> bet bet kokia atveja bus, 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 uh, bus, ką pažiūrėti. Nu ten esu, ten yra už 75 kovotojų ir rimtų labai. Ką manai apie ateinantį glorį aštuntuką? Ir kas tavo favoritas tavo akimis? Sunkis svoriu. Aštuntuka? Mm. Dabar, dabar kur bus? Nežinai? Mm. Na, tai du, aš turiu girti. Pasižiūrėsiu ir pasakysiu. U, Uku Jurendal, uh, Latvija. O, oh, Estas, uh -huh. kur dabar pasklynėko badagarį laimėjo. Tada uh, Bahram Radžizadeh, Radž uh, kur aš debitavau gloriją uh -huh. iki 95. Jis dabar sunkiai svorisė visus taškus. Pasklynėko irgi tavaršam, atrodo, iš hakyko per, per gynybą išjungė. Antonio Pladibat. Uh, paskui buliu, aš šito vaikino pavardę neatsimenu, paskui galės parodyti. Tada Riku Verhoven, Kukį, Kukį, nu, bėm, vardą nežinau, bet uh, sunkas varis, kur dabar irgi prieš Riku kovojo dėl diržo. Aha. 5 raundus, jo nematė šitos kovos paskutinės. Čia dabar paskutinė kova. Jo, kovo, jo, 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 Prieš lapkritį buvo. Ryko tai man labai rimtas toksai. O kitojo technika Ryko. Man tai patinka. Man nepatinka. Man tragiškai. Matinis toksai. Tu atranka prikinys į pastovys smūkus, tu esi toks vietoj kažkoks. Tu dabar dažiuosi medinis. Jo, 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 medinis. Bet matai, jis fiziškai bais stiprus. Jo, gabaritai yra labai nemažai. Ir tas, žinai, labai labai palaužė kai kurios. Bet iš techninės pusės man asmeniškai nėra gražu jį žiūrėti. Man netgi būtų gražu jį žiūrėti negu jį. Jo. Jo. Man tai nežinau, man reikal labiau kažkaip jisai gerai man susižiūri. Rimtas labai čia tas aštuntukas. Žiūrėk, aš galvočiau, kad glorija, sunkia svorius, tai turi rimčiausių šiaip kickboxer. Sunkiam svoriu. Tavo, tavo manimu. Kaip, kaip šitas aštundukas nuės? Kas laimės? Aha. Aš už Ryko. <laughs> kas kas finalė sustiks? Ne, Neįsivaizduoju, negaliu pasakyti. Bet bus Verhojams tikrai finalė. Aš kažkaip tai apie Ryko irgi galvoju. Bet aš labai, labai, labai norėčiau pamatyti Ryko kovojantį prieš plasibadą. Mm. O čia būtų labai labai įdomi kova. Labai įdomi kova. Nes pas matau, blemba, jis, jis taip stengiasi iki to ryko dait. Ir o, jis turėjo galimybę prieš kukį kovodamas, nors, sakau, ten į kukį varinydavo uh, saliai, o išėjęs varžybos jam ranką Dilbis uh, lūžo per pusę. Ir jis dar visus penkis raundus sustojo su viena ranka. Na, nu, karoči, ten toks, žinai, iš, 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 iš širdies, iš charakterio. Ats... Tokiam, tokiam svarytėm, tas smūgis, tai aš neskaičiuoj. Ten yra reikalų, <laughs> tikrai yra reikalų. Ten yra ką veikti. Ir plius tam pačiam turnyre kovos abena prieš kebabesą. Abena, mačiūta. Aš, aš, aš tai vadinu loser, loser title. Kebabesą. Ja, vien, abiejų, vien, loser title. Nu, faktem. Gerai, varom toliau. Čia asmeniškai iš manęs klausimas. Kokia tavo nuomonė apie Lietuvos muitą? Čia mano asmenys. Tavo kaip muitą atstova? <coughs> Gera nuomonė. Dabar tik tai galvoju, kad kai aš pradėjau, tai buvo daugiau, buvo visokių renginių ir kažkaip buvo viskas labiau, žinai, plėtojama. Mhm. Dabar yra mažiau turinginių, mažiau varžybų naujokam, bet ir, ir, ir aplamai... Bendraimo gal to jau, žinai, mažiau yra tarp klubų. O pats kaip muitais stilius? Pats muitais stilius Lietuvos. Geras Lietuvos muitais stilius. Kickboxingai. Visi, visi kickboxingai. <laughs> yra ir Lietuvos muitais, tu be daugiau visi vis tiek, daugiau visi kickboxo stiliumi. Man, mano, mano tokia nuomonė, kad Lietuvoje, Lietuvoje neturi muitą. Nu jo, to tikro. Ir, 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 tai, ir, ir, ir niekada tai... tai. jo neturėjo. Bet čia ir yra tas, kad, tipo, tas moitai toksai europietiškas stilius, labiau visi kickboxo labiau kovojo. Tai Anksčiau vadino Eurotai. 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 Taip, jis visą tai Eurotai yeah. vadino, yeah. jie Eurotai. Na nu, taip yra, iš tikrųjų, taip yra, mes tik labiau kickboxų judam. Bet iš tikrųjų, bent kaip man, tame įtakos turėjo, nes aš visas savo profukovas daugumą turėjau ką vieną stilium. Moitai nelabai kuriojo profu kovoti ir nelabai būdavo. Na ir šiaip, ir kai, kas yra, bet dniausi iš visų silių, nors atrodo Moitai, jisai toks ir, visai, iškių pulvinas toksai yra sportas, nu kur neleidžia, tokie, žinai, sportišk, sportiškų, sportiškų, to, tu tokių ir vien kur spyrai judėjimas būtų, nu kaip keboksi kai yra, jo, jo. jisai toks sportiškas, gražus sportas. Gražu. Ten, ja. ten, ten gauda imtinį metą, ten pervartas. O tai jo, toks, jo, toks, blemai, toks, negali laisvai mušnės, gali pagauti, nuversti, ten varginti, ten klinšuoti, iš niekur dalkūnį įliauti. Nežinai, nori pagintis, tai nes. Ten... Kai, kai, muša, kai dirba tie tikri taiciai, tie, tie profai, tos laukūnės, tai čia beautiful to watch, tam apta prasme. Ten, ten Bet va, aš, balėčiau, žiūriu, kaip tie taiciai, jie, jie nėra to tokie šlikštūs darboje techniškai. Jo, jie, jie kažkaip, tai, nes vienodai dirba kažkokių vienu tipu, jie jinai artima kovo, o jeigu jinai iš karto jinai kliša arba iš karto jinai laukia. Ir pastebėjau, jie kažkaip gynybas, pavyzdžiui, jie neturi tos aklinos gynybos. Jo, jie, va, jo, žiūri, iš viso tai plačiai žiūriu. Jie nenumirsiu arba pataikysiu. Jo, jo, jo. jo, jo, jo. Gražu žiūrėti, Tikrai gražu žiūrėti. O, o, o pas mus jau, pagaunate sausis ir ten bandote galvą nurauti. Bilėtai. <laughs> ja, darbas toksai išlikštus. Man irgi, man asmeniškai, ką vienas labiau patinka tas kiboksas negu Maitai. Na, aš negaliu, aš taip sakyti, aš Maitai atstovas. Nežinau, <laughs> nu, tai mes bet... me, me, žinai, bet man, man, man asmeniškai, asmeniškai šiaip kiboksas atstovas esu, bet uh, aš pradėjau savo karjerą nuo, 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 nuo MMA. Man labai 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 patinka mimi, o, o, o dar gražiau žiūrėti yra boksą. Jeigu man būtų pasirinkimas arba gražią kovą mimi žiūrėti, arba žiūrėti kovą, kokį jo dinamišką, kaip senas buvo ten, jo taisina laikais, arba Arturo Gati kovojo, arba, arba ten princas, nu ten, kur buvo, žiūrėti tas grožis bokso, a, Roy Jonesas, nu, tai aš tikrai jos pasirinčiau netgi boksą žiūrėti. Aš irgi žinok. E... Jeigu kliškos sakytų, tai gal, gal, gal aš tiesiog įnameguot. <laughs> <laughs> Na nu, kažkaip man, man nė, nė ne, ne. Nu, jis nelabai nu, patikdavo. Jis mėgdydavo. Tu galėdavo eiti, vaiti, pavalgyti pasidaryti, žinai, ir grįžti iki paskutinių, nuo nu, nu devinto raundo pradėti žiūrėti, nes tai kažkur tai va tarp aštunto, gal dvylikto raundo galbūt bus nokaltas. Bet man irgi žinok, va tas boksas, e, ne tas, kur vyksta pusiau mėgėjų, pusiau profų darbinė. Bet va, grinai, profų, gerų kovotojų, tas boksas, tai man irgi labai patinka ir gražu žiūrėti. Ir, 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 ir aišku, ir kiek boksas geras patinka, bet. Taip yra. Boksas man irgi geras, patinka žiūrėti boksą. Ir visas ten rimtas kovas boksų irgi žiūriu ir įdomiai sižiūriu. Ja, toks, toks gražus darbas, gražu, toks, gražu, taip sakyti, na, tai sportiškas, jo, tuo. Sportiškas, sportiškas sportas, senovė. Aišku, dabar sakau, ten, kur atsirado pinigai, ten dingsta sportas, ten prasideda šaušų verslas. Ja. Nebu sportas, bet, nu, bet pats judėjimus jo esi ten toksai menas, o tas kovos menas, tai, tai jisai menas ir yra. Sakyk, daug kas, o, kai augdami arba kiti būna, netgi suaugę, turi savo role model, savo, savo pavyzdį, kuriu, kuriu tengiasi, pagal kurį jie stengiasi gyventi. Kas tavo yra pavyzdys sporte ir gyvenime? Iš tikrųjų, neturiu, aš tokio pavyzdžio. Konkretaus neturiu, pavyzdžiui, kurio ten sėkčiau. Turi gal kelias? Vis tiek, žinai, būna kartais. E, mes, mes patys iš savęs, mes labai mažai ką mokam, labai mažai ką, man, ką mes apkame kaip papūgus, mes kartuojam kitų mhm. e, žmonių veik, veiksmus. Arba pasisakymus arba jeigu apie sportą kalbant, apie mūsų sportą, apie ten smūgiamo techniką, ten a, pirmo, antro numerio taktiką. Mes visą laiką kopijuojam, kažką bandom kopijuoti arba kažką bent jau dalį pa, pa, stengiamės paimti savo. Kas yra žmogus, į kurį, į kurį tu galbūt šiek tiek bandytum lygiotis, ar nėra tokia visiškai? Ne, žinokit, ne, nepasakysiu iš tikrųjų, nes tikrai neturiu minty, bet kaip ir sakai, žiūri. Į ne vieną, į ne vieną, ten informaciją gauni iš ne vieno žmogaus ar iš kažkokios laidos ir įsirenkitos momentus, kas tau tinka ir patinka, žinai, ir saugali panaudot. Nėra, kad būtent sekčiau kažkokį vieną žmogų ir ten ašimčiau iš jo tą informaciją, visą, kas tenai, ką jis įsako, ką, ką daro. Gerai, papaižiūrėjau, o, o sporte. Sporte kažkoks kovotojas? Sektinas pavyzdys. Ne? pats sofainas. pats sofainas. <laughs> <laughs> gražolis. <laughs> Sakyk, o kie tavo stipriausi metai buvo? O tai vaik, iki dabar? Stipriausi metai. Sėkmingiausia. Žiūrėk, dabar vainai. Dabar? Dabar, aš kaip geriausiai jaučiuosi dabar iš tikrųjų. Praeitį metai. Kiek tau metai... dvim trečiosiu turi pasirodymų? Dvim trečiosiu, kiek turėjau pasirodymų? Pasakai, tris galbūt dabar galvoju. Du turėjau įtimėjai. Ir prieš įtimėjai, nežinau, dar kažkas buvo. Kokias tavo, tavo prognozijas prieš ateinančią kovo? Geros mano pusė linksančios prognozijos. <laughs> galvoju, kad spausti reikės stipriai, Martina. Nes techniškai tai nelamės užpašy. Labai techniškas kovotojas, jis yra geras, ištirmingas, tai man reikės priegalą, kaip jūs sakai, nešvariai lūpt laužyti. <laughs> Už <Užausies. laughs> ausies tampyti patarinką. <laughs> kaip manai, ar esi geriausias lietuvos kovotojas šitam svoriai? Ar yra 7, 5, 7, 7. Matai, iš tikrųjų, reiktų dar poros kovų. Ir tada galėtume kažką kalbėti. Dabar kol kas negaliu kovų. Nu, toks tai teisingas, Henrikas ten yra. Um. Aš Henriku užsiminiau, salėje buvau stikęs. Si jis dabar po traumos. Žinau, jau, jis, jau mačiau, kokią traumą. Sunkiai, sunkiai, tai nes prisijungė prie, prie vakarinės, jis ten atina, savo skiriai pritymėlius pasidaro. Užsiminiau, kad su tam bedrausim. Sakau, yra klausimų, ar kada, kada revančia, žinai. Sakau, nes sakau ir, ir, ir nekartą girdėjau, sakau, kad Mindugas pasisako podcastuose, kad norėtų, norėtų dar sukovoti su tavimu. Į ką Henrikas atsakė? Nu, kiek aš galiu mušti tą vaiką. Ja, ja. Taip, taip. Sako, sako, nu, tegul pasitreniuoja, paaugęs, sako, tada galbūt. Dabar sako, kiek aš čia galiu įtempti. Po metų. Aš sakau, bet tu supranti, kad aš tai perdušiu. Taip, tu perduksi, sako. Kietas, kietas. Ne, po metų. Duokit man metus. Po metų, ja. aš jau... Tuo aš šukas ir raitosiu. Ne, iš tikrųjų, man Henrikas Tyra tai palikęs įspūdį kaip kovotojas. Jisai... Jis turi savo tą ritmą kovos, kuris jį tai pagauna ir važiuoja, atrodo. Na, ir buvo jo antra kova, ir kokia, su jokiai kovau, pirmą raundą išėjo, atrodo viskas gerai sekasi ir gerai nusiteikęs. Ir po pirmą raundą žiūriu, kad visiškai neįsimušė iš vėžių, žinai. Ir pats įsimušiau iš vėžių tuo metu. Jo, jis tikrai labai geras kovotojas, rimtas. Būtų įdomu pastikrinti dar, va, kaip čia viskas baigtųsi, ar kažko patobulėjo, ar nieko nepatobulėjo. kas įdomiausia apie Henriką, salį jisai atrodo kaip tingini, tinginys. Ateina varžybas, sakytas žmogus. Toks paradoksas. Bet Gerai, jau. o ką galvo apie tokį kaip Raimondą Vlasiavičius? Vlasiavičius, tiksliai. Nu, galima būtų dar prieš fikšaitį kovoti ir su Vlasiavičiu. Tai gal metam kažkuriam iš jų piršniui? M.R.S. brangus, bet, nie, bet nieko. Tas, nie. <glap soup> kuris statys, apmokės. <glap> iš tikrųjų, nu, du, du labai rimti lietuviai man čia. Nu. L.S. jau patęs. L.S. jau patęs. Ta briasta irgi pabiški. Pavardžiai buvo, kaip, kaip tas bandelės ataugina. Pačiavkus mm. aplinkui jis irgi ten virš 80 biškių vaikšta. Bet paskui nusisimė, nusisimė tas bandelės. Ir, jo, ir visai toksai plastiškas, atrodė energingas, ištirmingas. Be, iš belitimis į spektimą. Ir, ir, ir pabiški, pabiški, toksai charakteris jau pabiški atsiranda. Na, nu, ne, Vlasievič, aš tai stebėdavau labai, labai, labai irgi. O patikdavo tas irgi, tai gan stabiliai įsikovodavo tas kovas. Jis buvo tai irgi iššūkis toksai blogas įsikovodavo. O niekada negalvojau atvažiuoti, pavyzdžiui, į, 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 į kokius sparingus. Taip, pa, pa, pasičiupinė, žinai, ar, ar, ar traška ledas, netraška, žinai. Taip, užmestė akį. Niekada ne, negalvojau išskirti, žinau. Nebuvo tokios mintės. O kodėl užsidaras klubas? Kodėl, pavyzdžiui, aš esu, aš esu su tokiu snuominęs, kad karjera yra per daug trumpa, kad būti vienam rate. Tu ten irgi sakai, o, titanė, aš atėjau į titanę, aš mirsiu. Viskas gerai, jeigu tu gauni viską, ko tau reikia, bet tu niekada negali žinoti, ar tavo potencialas yra atvertas, jeigu tu, tu, tu nesilanki kitur. Tai kaip kiti parodė tavo, tavo, tavo minususus, nežinai kaip yra. Jeigu mes varžybų neturim, kaip tu patikrini savo augimą? Tu būna kartais, darai, darai, spartuoji, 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 jie atrodo neaugia. Nu, nieks, viskas to vietui. Tol, kol nenuvarai į kitą vietą. Nes ten... Kartu su tavimi auga visi tavo sparniai partneriai. Jie visi žinojo tavo judesius, jie visi žinojo tavo, taip, yra, yra, kas pakoja ir panašiai. Tai Tokius įvairovės reikia šiek tiek, nemanai? Reikia, be abejo, be abejo reikia. Aš, mes būna, turim kitų klubų, Kaune, kur nuvažiuojam, pasipiringojam, būna pagal boksą nuvažiuojam padirbti. Mm. Ir taip kažkaip apie Sparta, apie, apie Tadžymą, kažkaip niekada ir kiek mūsų bendravimas toksai, na. Nu... Kodėl? Kiek, tai vislaiką, tokio, mums, mes visą laiką. Mes kviečiam į sportinius. Visą laiką atvėrėme. O, buvo, buvo čia sparingumas, man atrodo, Aš, ne ka, dar ne kažką. Dar senoji spartų, ten savanorių prospektai gal. Titanas buvo atvaręs. Dar mideika buvo atvaręs, buvo Danila atsiminu atvaręs. Mm. Bet, na, nu, kleipidėčiai buvo atvaręs. Pas šiaip mes, mes būna, būna kad rengiam tos. Paskui buvo tada bendra treniruoti, dar, specialiai darėm kaunę, kad daugiau susirinktų sportininkų. Bet titanų irgi nebuvo. Ką čia daryt, kuo nedaryt? Tai? Fighter House. A, Fêter, uh, m -m -m. Kaip su to klubu? Nėra pusiaus prieš juos? Nėra iš visko, nėra prieš juos. Tark klubu. Ir gerai. Ką, aš, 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 žinai, kam gyvenam, tai žinai, kam reikia daugiau. Arba aš nežinau, žinai, aš tai, nu, man tai ką, sportininkas, visi kiti irgi tokie vait sportininkai. Kartais, žinai, tas, priešpris. tas, tas, tas ko gavimas, jisai kartais, žinai, toksai būna geras piris į priekį, toks, žinai. Aš nuvažiuočiau kojas, laužydam man ką aš, to kažkokio ryčių. Nen, tu tai, tugi, ne. ne, ne, ne džiunglinis, tu. Tai gal, gal ten nelūštų, kuo. Gerai. Jeigu ateičiai reiktų, tai pasiliksiu prieš treniruodą. Prieš treniruodą. Gerų ribalų namai. Ne, jiems to. Koks buvai mokinys mokykloje? Jokės iški. Na, Na geras jį buvau, bet Vidut, tiniškai mokiausi. Mhm. Bet lankydavau pamokas, tai nebegadavau užtumpu. Nebegadavai, je? Ar problematiškas vaikas buvo? Ne, visiškai. Eik tu. Rimtai? Tu toks konferencijose, atrodo, tylus, ramus, aš galvoju, tokie dažniausiai, žinai, telekiau ir giliau, ką, ašaknis, nes galvoju, mokykloje ten būdavo vilinkštis toksai. Ne, ne, tvarkingai, aš kaip tais. Aš jas laikau į mokyklą, nuėjau mokyti, žinai, tam po pamokyklos, tai jau. Kita istorija. Namų darbai ten būdavo, namų darbai nelabai ten padaryti kartais tas mes, bet mokykloje mokytojų. Man iš viso namų darbai užnese. Man sūnus, nu su sunus, su sunus, trečiokas vieną kartą grįžo, sakau, savo... tėvė, reikia padėti su namų darbais, ašku, senelė. Dabar klausyk manęs įdėmiai vieną kartą. Ašku, aš šitą šūdą, dvylika metų kentėjau. Dabar tavai lėtai. Man šitą šūdą, sakau, namuose nereikia. Turi pasiliekti po pamokų mokykloje. Prailgintojai yra mokyta, jos klausia. Sakau, nu, bet jinai sako, namuose padarys. Sakau, taip, sakyk, mokyta, gerai, aš namuose padarysiu, jeigu aš suprasiu, ką man daryti. Bet kai tu nesupranti, tai yra jos atsakomybė, kad tu suprastum, čia yra jos darbas. Tai tu pasituri, sakai, paprašai, neprašai, kad jinai už tave padarytų namų darbus, tu paprašai jos, kad jinai paaiškintų tau, kad tu suprastum. Tu suprasi, tada galėsi grįžti namo, jeigu ten nėspėsi padaryti. Padarysi. Man sako šitą, nu dabar patikėk manim. Tai va, aš ir žinok, tik galvodau, kad jeigu tau yra skirtas laikas, žinai, ten mokykloje, tai yra tas pamokas, tai išnaudo atrikdavo. Ir supras, ką įmanoma labiau su, suprasi, nes po to, jeigu tau namuose reikės skirti papildomo laiko, tai jau toksai, žinai, nu skirsi tą laiką, kur gali skirti polisio arba dar kažkam. Kur na švedai, matau, iš visų namų darbus. Galbūt atkiri, kažkur tai yra, yra. Kad... Kažkokiu, tu tai švedai sugalvo, ar norvegai, kad, tipo, darbų, tipo, namuoti, kažkokiu, nereikia. Žmonės gyvena, tipo. Čilinkit, čilinkit, kokie numbrumai. Nu, ne, dar nesniau. Nu, na, tai ta prasme, vaikystė, tai, na, žinai, laikinai yra. Na, nu, ta prasme, tu, paaugiai, tu, tu visai kitokį gyvenimą gyveni. Jeigu sugebai važinėti mokykloje, priklausyti jų dėmesį ir duoti už žinių per tą visą laiką, tai... Iš jūsų, kaip aš girdėjau, kaip aš girdėjau, tai yra, klipėdam, tai, pagal norvegų sistemą mokina yra viena tokia privati mokykla kur nėra taip, kad matematika, mat mat, datas, o tu dabar ten turi sėdėti, tu turi sakyti, na, aš jūsų kaip, mat, mes su tem dabar laisvas pokalbis, tai pavyksta tok tokio, jeigu tu turi kažkokį nuomonę, tu gali atsakyti, nėra taip, klausimas A ir turi būti būtinai A atsakymas. Nes tato šabloninių mokyklų. Jo, visu, jo, jo, jo. Yra, yra ir, ir Lietuvoje, ir Kūnėje yra tų privačių mokyklų, mm. kur irgi nerandamų darbų. Geras. Ja kur jis buvo, kai aš buvau. Mokyklos <laughs> laisvės. Po <laughs> tai privačiose dar nei vienas žinaitas. Nelabai, toli gražu, toli gražu. Užsik, tau teko su žinaitėliu surimiga sportuoti. Teko, teko. <coughs> kiek laiko sportaut, kai tu? Mm, pirmą kartą sportavom, kai dar jaunas buvau visiškai, tai aš neprisiminu, kiek ten laiko, ten karas nuo karto, ten treniruotis, prasidengdom, po to jis ilgą pertūką darė. Yeah. Ir buvo tas sugrįžimas. Ir tada sportavom, aš nežinau, kiek laiko sportavom, kai jis buvo sugrįžimas. 2-3 mėnesius. Iki istorijos. Iki įvykių. Kokį įspūdį jis į to paliko? Mm -hmm. Kaip sportininkas, kaip žmogus? Kaip sportininkas, tai kaip žmogus ir kaip, kaip sportininkas. Iš tikrųjų, man gerą įspūdį paliko. Kaip sportininkas, tai žiauriai stiprus, stiprus, toks energingas, nors ir po pertraukos jis formos visai neturėjo. Bet iš to charakterio. Šito charakterio iš savęs tiek jėgos turėjo, jis eido sparingoti su dviejom, žinai, kojo apsaugom. Aš jį atsimenu šitą. Vis laikai jis eidavo su dviejom apsaugom. Kad galėtų lūp normaliai, jis spardė daugiau ir stipriai, jis nugio daugiau ir stipriai. Ir aš jau tuo metu, aš nežinau, kiek man buvo metų, gal 19 ar kiek, ir aš jau su žybom jau pasiruošimas, jau gera forma ir jis dar nesportelė, žinai, iššokai tą salę. Ir kaip lygius su lygiu tenais duoda manis dar tenais to paruko visiškai nesportajus, o tu jau ruošiesi, žinai, varžybom, žiūrėk, toks taip, įspūdį gerą paliko, kad, va. Nedavė ne, ne, ne tau pagalvoti, kad tada treneris sako, nu va, matai, mintų į meistriškumo nepagersi. Kalbant apie trenerį, koks santykis su pačiu treneriu, su maniumis, žinai? Gerai, gerai sutarėm iš tikrųjų. Kokia rolis tavo gyvenime, broja? Trenerio nemaža rolis iš tikrųjų. Daug kur važiavę, daug kur, kur keliavę, daug ko patyrę. Ir tas ryšys yra dažnai atsiradęs jau. Iš tikrųjų, tai gerai sutarėm, nes nebijau pasakyti, ko noriu ir kas negerai, ir jisai taip pat. Mhm. Ir komunikuojam, svarstom, kompromisu ieškom. Ir dažnai nesutarimų būna. Būna, jis įskiria nuomonės, bet tai vis tiek randytos kompromisus, kur tinka abiem. O, o, kalbant, Filą, apie remigą, ar, ar palikūkės jisai kažkokią pėdsaką tavo gyvenime? A, jo, remiga palikęs iš tikrųjų. Bet to gal iš kovotojo pusės irgi yra, bet iš žmogaus pusės man palikęs. Jisai labai palaikydavo, aš dar kovodavau varžybose, jisai būdavo atvažiavėžnai. Ir toksai labai nuoširdus žmogus ir jaučiasi, kai, žinai, nuoširdžiai, tai palaiko LDS serga, ten ateina ir prisimenu kovovų, neprisimenu prieš ką kovovų, bet Vilniui buvo simense tos varžybos žžistoviai, užkompo, užjungo virvį, rėkė ten kažką daryti, ta, na, ir toksai, nu vis tiek, remyga, žinai, malonu jo. Tai kovotojai, žinai, tave palaiko, sergi kažką pasaulio. Vienas, vienas, vienas iš tokių lietuvojų pradininkų viso to buvo, nu, ta prasme, parodė tą kelią, kad, kad įmanoma. Kad jo, kad lietuvi, va. Kad galima. Gal, žinai, ten, prasme, nebuvo daug kovų, nebuvo ten super daug pergalių tam aukščiausiam lygiai, bet, bet jis vis tiek parodė tai, kad tu gali gyventi, treniruotis lietuvoje, išvažiuoti ten ir jau kažką, kažką parodyti. Tai tikrai. Skliūdis irgi geras buvo, kiek kie, kie pagal, pagal, kie, pagal tai, kiek girdėjau, kad techniškesnis, jis daug ir techniškesnis buvo, protingesnis, bet jis netoks fortovas buvo, jis kažkaip neturėjo taip kontakto, bet tik tai esu girdėjęs, kad jo, jis sakė, kad ir užrėmė, kad daugiau sveikatos turėdavo. Nesu dabar kaip tik buvau per kalėdas Londone. Ir aš jau sakau, mes nebuvom niekada suslūdžius, nesutikė, bet kažką tai, žinai, buvom susirašę, buvome tokį, žinai, palaikymų laišką, tokį parašę, fain, žinai, šiltą, ir aš, žinai, blodatin buvau, kaip tik vos, sakau, ką tu, kur tu, sakau, gal susimatom, sakau, aš kaip tik klon, sakau, blebu, aš kaip tik lietuoj. Ah, taip, <laughs> taip, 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 taip. Lemba. Ir taip nesigavo, žinai, taip, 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 paspausi, žinai, kad nesakau, nu, o tada... O patratys tada buvom, tada, aklimai, aš jau... Rimigai nuočiau tą ta gritinėlę titano, kur, kur tada, atrodo, mūsų, mūsų parodė, žinai, tokį didžiulį, didžiulį pavyzdį, patys to nesuprasdami, kad, kad visgi galima, galima ir iš čia kažką, kažką padaryti. Rimtas kolektyvas. Kaip manai, ko trūksta dabar titane, kad susiburtų vat, toks, ar, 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 ar antieksportas patubulėjo? Titanas liko to pačiu vietui. Ar, nu, kad, kad susibūrtų vėl va, tas, žinai, tokievo armijo kovotojų, kur būtų komanda žinoma, o jo, jo komanda, A, kur žinoma, būtų ne tik, tik Lietuvoje. Nu, jo, iš tikrųjų, tai dabar tas yra, turbūt yra tas dalykas, kad jau ir visi kiti, tas prieinamumas to sporto ir žinių, ir visi viską moka, viską žino, ten ruojasi ir aukštas lygis pas daug dažnai yra. Mhm. Kai anksčiau dar būdavo to viso mokslo, nu, to kovinio sporto mažiau Lietuvoje, yep. tai vis tiek nu, pradedinkai ten Titanas Moitai. Nusiliau pradėjo. Jei ir atvežė Moitai. Maris Mikulas atvežė Moitai, tai, žinai, tame turėjo, turėjo pirmumą, turbūt, tans. Ir buvo labai daug gerų sportininkų, realiai Kaune visi geriausiai sportavo Titanę. Po to buvo tas lūžis, kuris įskyrė Titano trenerį. Ir, Pasiskirstė biškitės sportininkai, žinai, šėjo kitur. Ir biškitė apmažėjo, o anksčiau tai buvo labai rimta. Aš, aš pats daug labai nesportavęs dar, kai visi, visi geriausi sportavo, tik tais kartais užžeidau į sparimus, nes jaunas buvau. Bet atrodė labai rimtas kolektyvas. Taip. Ko dabar reiktų sportininkų daugiau? Sporgo. Truks, truksas porykų, ne... Nu, daug... va, tokių varžybinių. Dabar daug kas sportuoja šiais laikais. Talė dėl ses, žinai. Varo kiekvieną dieną į tai nuroties, bet sportuoja dėl ses. Ko truksėm, kad užkabinti juos? Ar, ar, ar kiaušo truksė? Ne, va, aš norėjau atsakyti, žinai, biškiai. Baimės jausmas gal kažkoks yra dėl kažko... Nežinau, kodėl. Bijo, saviesi testuot gal tiesiog, žinai, pradėt. Netgi, ir jau, yra toks, kad jis... žmonės nepasitikė savo jėgų, ką galvoja. Ir ne, į, į tą pačią, irgi pas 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 paskutinį būna kartais, atina iš kitų grupių į, į A grupę, žinai, pasitreniruot ir, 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 ir nors dinksta. Nors atrodo, tai, žinai, stipriai tikrai nieko nedari, bet pamato lygio, lygio skirtumą ir, ir dinksta. Jo, gali vertina, žinai, kiek čia man reikės dirbti, kiek čia reikės tenktis, kol, kol kažkiek daisiu bent iki to lygio. Iš, Išgazina gal tiesiog. Abi dvi. Anksčiau tokio dalyko nebūdavo, eidavo į galvą ir viskas. Mes kažkada su, su, su Andriu vieną nuotrauką uh, žiūrėjom. 13 gal metais buvo, aš nežinau, neatsimno tiksliai. Iš SG arenos nuotraukos, iš būsės Zimas arenas. Ten kažkoks kovos menų festivalis buvo ir ten mes darim su, su Sparta Jim kolektyvu, su vaikais visais, su paaugliais, kažkokie tipo kaip, kaip katos, kaip tipa, pasirodymo padarymai, pristatyti kai boksai. Atsimenu, tai, tai kažką tu tai, apsidėjom, tai jisai nuotraukot aš tau, sako, pažiūrėk, sako. Kiek, sako, čia buvo perspektyvių vardų, sako. Tad buvo. Igoris Asyninas, Janas Nausas, Julius Mocka, daug, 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 vėjus vėtrinas. Sakau, kur jie dabar? Sakau, realiai, sakau, iš visų šitų būrų. O ten žmonių, ten, nežinau, 30-40. Sakau, tik tu likęs. Nu, va, va, būtent, kad irgi daug tų perspektyvų sportininkų tiesiog pasuko kažkur kitur, bet irgi gal turėjo įtakos, kad nematė tiesiog perspektyvą, žinai, kažkokios tam sporto dilės. Tai būt, kalbant apie tą perspektyvą, sekantis uh, klausimas, kaip tu, manai, ar aš profesionalų sporto galima išgyventi Lietuvoje? Kovos menų. Jeigu viską gerai susidėliojai, turi savo lygį pasiekęs, gal ir manoma. Bet šiaip gan sudėtinga. Nu, kokia tavo situacija? Nu, Pobiškai, pabiškai, aišku, dabar tai nurodžiu, aš pradėjęs esu. Privačiais grupės? Privačiais. Asmeninės treniruotės. Tai ir susidėti kažkaip tais visą savo atlyginimą, žiūrint, kiek dalyvauju varžybose, kiek turiu kovų per metus. Aišku, jeigu vadar pasukį į tą aukštesnį lygį, ten Glory One Championship, ten jau kiti atlyginimai yra. Tai gal tada ir manoma. Bet šiaip pradėjus tik tais profesionaliai dalyvauti, tai kol kas tai tikrai neįmanoma tai gyventi šito kovos. Kaip su kokiais įduoti su remėjais pas tai? <coughs> po bižki kažkas atsiranda. Nėra labai didelių remėjų, turiu, kas remėjo papildais, e, kažkiek turiu, kas prisideda pinigais, bet nėra kažkokių didesnių remėjų, nėra tų tokių pastovių, kad, na, nu, negaunu jau kiekvieną mėnesį kažkokios sumos pinigų. Irgi jau va, prieš varžybas labiausiai būna kas. Bet jis randa pareklumojo logotipui ir, ir, ir už, už, tą, už tą pasirodymą tavo kažkiek tai, tai atsidėkoja. Tai reiškia, reikia varžybų, kad reikia kuo daugiau žybu, kad išsilaikyti, bet tarp žybu tai tu niekam nereikalingas, niekam... O nesio... nu, tai nu, taip yra. Tok, tok, toks taip, taip, toks taip, taip, taip. liūdnas reikalas. Realiai, tai taip, toks jeigu... liūdnas reikalas yra Lietuvoje. Jo, būtent, būtent to, jeigu targausi traumą, tai iš viso ir niekada, niekada nebus, žinai, reikingas. Jeigu koją lūšė. Jeigu koją lūšė, tai ragas to. To ta ragas, nežinau. Dabar apie treniruojimą. Matai savo ateitį kaip treneriu? Mm. Šiuo metu, tai dabar tai dar nematau, kaip trenerius esu kad e, turėtų savo grupę sportininkus, varžybinius, kurios ruoštų varžybom. Šiuo metu tai dar nematau, mhm. nes aš pats sportininkas kol kas esu ir noriu dar dalyvauti varžybose sportuoti, bet kas ateity bus, tai irgi neaišku, žinai, kaip kas pasisuks. Galėčiau būti iš, iš dalies. Bet ar traukėte ir... vidai? Jo, mane traukė tas pats sportas. Mhm. Traukė pats sportas. Tai Jau kai apmažės tą mano sportinko karjerą, gali ir treniriavimo pasisuks. Ne, ja, pas mus dar nedaug klausimų liko ir vat, vienas iš tokių yra, vat, irgi žmogus rašė, be aš tako irgi mačiau, buvo visai, visai fainas, bet vat, šito epizodo aš neatsimenu, bet vat, gal tu papasakosi. Papasakok apie kovas su pelčiu. Mm. Kaip sekasi ją išgyventi su viena koja ir jaučiama trauma kas tam buvo. Jo, ta, priešus turėjo tos kovoti iš tikrųjų. Turėjau daug tikrai varžybų ir jau buvau pavargęs ir gaunu pasiūlymą atsakė iš mūsų klubo vienas bičiukas kovoti prieš tą Marek Pilsį, nes irgi kažką gau traumą. Mm. Čia Lietuvoje buvo kur? Buvo Latvijai turbūt. Ir sako, Mindė, gal tu nori, žinai, aš toks galiu, toks nusikalęs po to varžybų maratono, bet davai važiuojam. Ir per pirmą raundą nusiplėšiau kraičius. Nu, no, no, ir ką aš žinau, kas ten yra, net nesupratau, krentų ir krentų, nes stovi ant kojos, skauda kelią, tai skauda, nu, žinai, per kovo, skauda. skauda. Bet, jo, sunkiai sekėsi, žiauriai, krisminiai. No, sunkiai sekėsi, kretinėjau ir pikau, žinai, kaip pyksti atrodo. A, aš tiek jau tikrai pataikysiu ir nelaiko takovą, dvidesio nėra. E, pralaimėjau vėl takovą. Nu, būtų, būtų keista, jeigu būčiau laimėjęs, ko, su nuklėštais raiščiais. Pas, pas, pas mane buvo kitokia situacija. Pas mane buvo taip, kad aš išėjau tada perdėgas, taip tik buvo po Rimigos mirties. Mhm. Aš tada stengiuosi padaryti tokį, žinai, nes žiūrėjau, buvau labai nustebęs, kad niekas, niekas, nu, tikrai nepagarbiai, žinai. Ir aš ten ir Maikė dariau, ir ten rinkau žmonės už tribūnų, o to už, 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 už iš to iš išeimo. Ir ten gyvai dainavo, ten tokia gilia, labai su gilia lyrika, žmogus daina. Ten tada tokia kukuška vadinosi daina, žinai. Ten žodžiu, aš išėjau šitą, o visas jau ten perdėgęs, ten be abejo, su to remigo atvaizdu, žinai, tokie dar naštant tave, žinai, kabo. Ir kažkaip pirmą raundą, bum, bum. Ir aš žingsnį atgal statau ir tum, kažkoks sprogimo sakyse. Ir aš nesuprantu, kas vyksta. Blia. Ir aš tik... Tuo juo ant, tuo juo ant, tu, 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 Trečią raundą jau iškeišino, jau jaučiu skausmą, man jau dega kelias, bet aš jau bent jau jau jaučiu kelią ir aš jau jį galiu, galiu jį valdyti. Tada jau už vieną kasą tą, bum, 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 baigėsi kova, pratesimas raundas. Ir aš tada jau sukandęs dantis, bet neparodo tos skausmo ir einu į priekį, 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 priekį jau ketvirtame raunde tas jau nebenorėjo kovoti ir tada aš laimėjau. Bet paskiau, tai prinusu, kas ten buvo. Žinai, praėjo ten kelias dienas, jūs žiūrėt, tas kelias skūdas, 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 sk metai laiko, bet metai laiko, nu belie kiek metai laiko, man tai sunku ir ston, dar tie raumenys, žinai, neeksistatė būna ja. ir kiek metai laiko sudalyvau varžybose ir aš tarpo pamėnesiu nusibėšiu vėl. Nu, tai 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 bereiščiu dabar ir bereiščiu irgi, va, kaip sakyti. Nu, tai tai ką aš tau kalbu, kad sakau, nu, ne mano metu. Man reikia savo karjerą dabar baigti, tada aš galėsiu operuoti statą, nes tai yra pa... tų traumų ir niekas nežino jų. Niekas nežino, nes tu, žinai, nereklamoju, bet, bet jų yra krūva susirinkę, bet baigsiu karjerą, tada aš galėsiu visas remontuoti, žinai. O nu, kaip tau judėjimas, bet turiu iš viską sakyti? Okay. Nu, Bemo, mes buvome su kinezais taip pritybę, nes, sakau, buvo periodai, kai aš ten porą metų po kvinginant, tris treniruotės darydavau, dar, dar papildomos treniruotės darydavau su kinezais. Ir tikrinom... Jeigu taip ant, ant nestabilos paviršiaus, su pritupimais iššliukais, tai sako, jaučiasi, kad uh, ta nesveika kuo yra stabilesnė negu nestabilesnė. Jeigu ant aparato, ten, va, kaunė, kaip tik važiavau, tikrinau, čia pririša uh, virš kelio, po kelio ir bando kelti. Ir žiūri, mm. ant kiek žinai, leidžia tas raištis, tai sako, vaikštas. Matosi, kad, kad raiščių nėra, kad vaikštas be liep, sako, tai susidaroš pastatytas uh, scenarijus. Ir jeigu, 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 jeigu duodu daug pertraukos, kūnui biškiu duodu palsėti, tai rumo šiek tiek nusilpsta ir tada vėl jaučiasi tas nestabilumas. O dabar irgi vėl grįžau į fizinio pasirinkimą treniruotis, darai su viena koja šaliukus ir jaučiasi, kad į vidų kelias tas įeina visą laiką, nes šonė niekas nelaiko. Jo, o tas ir yra. Kad, e, lab... Kaip ir man, jaučiasi labiausiai, kai esu nuvargęs. Ja, ja, tada prasideda nikstelimai visokio kojo ir panašiai. Kol rūminys laiko viską, sakė. Bet būtinai paskinis tarbiautos reikia lankytis, mano patarimas asmeninis ir daryti tos, atrodo, jokingus močiutėms skirtus su gumytėm, dantos užpakaliui, kšoniniam koju, stiprinti rūminį visą šitą. Nes kitaip kitaip bus labai labai liūdna. Gerai, atinam prie mūsų filosofinių klausimų, su kuriais mes baigsime, baigsime turbūt mūsų šiandienos pokalbį, nors labai faniai įsikalbėjom. Mm -hmm. Tai filosofiškai, jeigu tau prieš dešimt metų kas nors būtų pasakęs, kad tu būsi būtent tam taški, kuriuose kovos mėnų pasaulyje, kaip tu į tai sureaguotum? Tuo metu, ar ne, kaip sureaguočiau? Tai prieš dešimt metų. Žinote, sunkiai, žinote, patikėčiau, iš tikrųjų, kažkaip toli, toli skaitau, kad nuėjau. Nes tuo metu iš vis negalvojau apie kažkokią karjerą, net negalvojau apie varžybas, negalvojau, kur dalyvausiu. Jau kai pradėjau sportuoti ir tada dar negalvojau ir tas žiūrėdavo M-Bušido, kiek jau kei, žinai. Čia buvo, wow, čia kosmė. Ir kada nors aš ten dalyvaučiau, neįmanoma, žinai. Ir ko viskas artėjo, to viskas liaudavo. Man nesimint dar rimiga atrodavo to plakato toks didžiulis, sakau, aš kaip pirmo kartą pažiūrėjau. Čia jisai! Niek <gibliotis> būdavo, aš irgi pradėjęs buvau kovoti ir irgi pertelikus, nes žiūrėjau, žmonės, ar susitinka, ar lygiai. Čia, tu, tu, tas, mokas, <gibliotis> yeah, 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 tai, tu, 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 Haha, <laughs> 10 metų, 36. Jau baigęs karjerą. Gal, o gal tada? Baigęs karjerą, viską pasiekę, savo namiai gyvenu. Viską tai ką? Spor, Sportu jau atidalyvavęs ir taip. Tai gerai. Ta, Loreleon ta, championship. Viskas, diržas yra pasiekta. Gražu. Pensijų jau namuose, žinai, kiemas su baseinu. Čildynė. Čildynė. Būtų tobula. Būtų galvojama. Jeigu mes pagalvotum apie tai, kaip tu visą tai matai po dešimties metų. Ir žinant, kaip tu netikėjai, net negalvojai apie tai prieš dešimt metų. Turintamas galimybę grįžti atgal dešimt metų, ką tu savo pasakytum? Ką tu savo patartum? Patarčiau ištikrą tai vieną, kad žiūrėti reikia pačiam savėžnai, pačiam save saugoti reikia. Ir šiek tiek va, sakyčiau, kad pasisaugo, žinai, tą sveikatą, nevaryk tenais be galvos. Nes esu, esu visų, visos traumos, visos tos lygos buvo nuo to, kad tiesiog perspaudė savėžnai. Atrodo, ai nieko, žinai, jaunas, viskas, nieko neskauda, varai be galvos. Bet jos į ką dar reikia žiūrėti žinai, ir nereikia perspūsti ten labai į kraštutinumus. Tai va toks patrimas, man būtų. Taip, taip. Gerai, ir paskutinis klausimas. Kokią norėtum žinutę palikti klausytojai? Klausytojai. Gali neskubėti, gali palaukti. Gal pagalvoti. Ką norėtum palikti. O tu žmonėm, kurie, kurie, kurie stebėjo šiandien. Jo, ja, jis tikrai tai... Malonu, kas stebėt, malonu labai, kad Sergejus pakvietė mane šiandien ir kad, va, kaip kalbėjom, kad bendrauja Lietuvoje kovotai, sportininkai ir kartu siekia to pačio tikslo, vis tiek sklaida daro to apčiučiai apie kovų menus, skatina žmonės sportuoti. Ir iš tikrųjų... Norėčiau, kad toliau taip ir testusi, kad populiarėtų šitas mūsų sportas, kad visi žiūrovai būtų, fanai tokie pat aktyvūs ir dar aktyvesni ir jų daugiau atsirastų. Ir kad Lietuvoje tarp klubų, tarp kovotojų atsirastų tokie bendravimai be kažkokių barjerų, ten organizacijų, skirtumų ir panašiai. Ir visi sėktų, žinai, bendrą tikslą. Amen. <laughs> Ačiū, Tominivai. Na, jums ačiū labai, kad stebėjote, kad, kad stebite, kad palaikote ir kad kartu kūrėte kovos menų bendruomenę su mumis. Visiems šilti linkėjimai. Iki sengančių karto. Iki pasimatymo.